Labas rytas. Labai malonu sveikintis iš rašytojo Tomo Mano memorialinio muziejaus. Labai gera muziejuje matyti tiek daug gerbėjų mūsų šiandienos konferencijos temos, Nidos dailininkų kolonijos gerbėjų. Taip pat noriu sveikintis su klausytojais, kurie yra prisijungę per Zoom programą. Taip pat labai malonu matyti jūsų yra pakankamai daug. Tai labai ačiū visiems prisijungusiems. Mūsų konferencija yra dvikalbė, lietuvių ir anglų kalba. Ir šiandien mes visi turime laikytis vienos taisyklės, kalbėti trumpomis pastraipomis ir laukti, kol vertėjas išvers į kitą kalbą. Ir noriu pristatyti mūsų dvi vertėjas šiandienos, tai ponia Salomėja Šatėnė ir ponia Kristina Petrutytė. It's nice to welcome you all at this conference. And I feel a pleasure to welcome you from this particular place, Thomas Manno's museum, and I'm happy to see so many fans in the online conference. I would like to point out that this conference is conducted in 2 languages. So I ask you to have patience because you'll have to wait until the text is translated. And I believe that everybody will be following this rule of speaking in short passages. And I would also like to introduce the 2 interpreters at this conference, Salomėja Šatėnė and Kristina Petrutytė. Taigi šiandien pradedame euroArt konferenciją ir ko gero nesuklysiu, kad tai yra paskutinis programos Neringoje Lietuvos kultūros sostinėje renginys. Ir šią konferenciją pirmiausia mes norime atkreipti dėmesį į Europos dailininkų kūrybos centrus, nuo istorinio palikimo iki šiuolaikinės rezidencijos. Today we are starting the euroArt conference, which is probably the last event of the program in Neringa as the capital city of the Lithuanian culture. By this conference, we would like to draw attention to the centers of the European artists, starting with the historical heritage and going to the contemporary residence. Dailininkų kolonijos kaip reiškinys susiformavo XIX amžiaus pirmoje pusėje Europoje, kuomet dailininkai, tapytojai, menininkai ėmė ieškoti įkvėpimo nuošalesnėse, ramesnėse vietose, dažniausia Europos užmiesčiuose. Ir juos skatino tiek paprastesnės, natūralesnės egzistencijos troškimas, tiek noras atsikratyti akademizmo mene. The artist colonies as a phenomenon emerged in the first half of the 19th century when artists and painters in particular started looking for inspiration and traveling to the periphery, to the European periphery. They were encouraged by both a desire for simpler and more natural existence and the desire to get rid of academic bias in arts. Aš atsiprašau, gavome pastebėjimą, kad nesigirdi manęs Zoom programoje, tai aš pabandysiu pasimti į rankas mikrofoną ir gal bus taip patogiau kalbėti ir mūsų klausytojai geriau girdės mane. Taigi, kalbant apskritai apie dailininkų kolonijas, yra labai svarbu, kad daugelis dailininkų kolonijų yra išlikę iki šiandien ir jos gyvuoja jau naujomis formomis, moderniomis formomis ir daugelis jų yra įsijungę į euroArt organizaciją, kuri vienyje visas šias dailininkų kolonijas. Ir man labai nepaprastai malonu pristatyti mūsų garbingą svečią, atvykusi iš Prancūzijos, iš Barbizono poną Pierre Boudoille, kurio pranešimą girdėsime jau netrukus. Tai čia išties labai ačiū, kad jūs turėjote galimybę atvykti. It's important to point out that most of the artist colonies remained to the current period
and they flourish in a new and modern forms. Most of them are united into the organization, euroArt organization, and today I would like to introduce our guest, Pierre Boudoille, Secretary General of this organization, whose talk you will hear later. Nidai iš ties labai pasisekė, kad Europos dailininkai, daugiausia Vokietijos dailininkai, menininkai, poetai, rašytojai atrado Nidą ir pradėjo joje lankytis antroje XIX amžiaus pusėje ir daugiausia apsistodavo 1867 metais įkurtame Hermano Blodės viešbutyje. Nida was lucky in a way because at the end of the 19th century it started to be frequented by artists, painters, poets who were admired by the landscape, the special landscape, and the local people. For the colony of the Nidan colony of artists existed for half a century, and it was represented by 300 artists who would spend their holiday in the Herman Blodė hotel, which was established in the year 1867. Ir šiandien, ko gero, mes nekartą girdėsime apie Nidos dailininkų kolonijos istorijos aspektus, etapus, tai aš per daug neišsiplėsiu, tik tai labai noriu pasidžiaugti, kad Neringai pavyko suorganizuoti šitą konferenciją. Jau ne vienerius metus apie tokios konferencijos organizavimą buvo galvota ir planuota. Tokia idėja buvo kilusi ir Klaipėdai tapus Lietuvos kultūros sostinė. Tuomet nepavyko įgyvendinti, bet pavyko Neringai. Tad aš labai džiaugiuosi, kadangi pati pirmoji konferencija skirta dailininkų kolonijoms Nidoje buvo suorganizuota 2005 metais. Ir čia ją organizavo Tomo Mano kultūros centras kartu su partneriais, Giotės institutu ir Lietuvos dailės muziejaus Prano Tomšaičio galerija. Today we are going to hear the stages of the history of the artist colony a few times. Therefore, I will not go on in detail in that respect, but I would like to express my happiness that Neringa managed to organize this conference and gather all these people who are not indifferent to the commemoration of Nida colony, the artist colony. This conference has been planned for a long time, and I would like to remind you of the first conference, which was organized in the year 2005 by Tomas Manno Sculpture Center, Goethe Institute, and Pranas Domšaitis Gallery, as well as the German Culture Forum for East Europe. Tiek Tomo Mano kultūros centras, Neringos muziejai ir kitos institucijos Neringoje nuolat primena apie Nidos dailininkų kolonijos istoriją, atminimą, svarbą ir reikšmę. Mums labai svarbu, kad šis kultūrinis reiškinys nenugrimstų užmarštin. Ir vienas iš tokių šiais metais svarbių rezultatų buvo Neringos muziejų išleista knyga Nidos dailininkų kolonija vietos dvasios atspindys. Štai šita knyga. Ir joje yra sugulę straipsniai išversti iš vokiečių kalbos, publikacijos, kurios daugiausia buvo spausdinamos vokiečių literatūroje, ir mums pavyko šias publikacijas išversti į lietuvių kalbą ir sudėti į šią knygą. All those institutions which contributed to the event keep reminding of the importance of this development. And they take care for it not to go into oblivion. And as an evidence of their efforts is the book which was published this year with the title The Nidan Colony of Artists as a Reflection of the Local Spirit.
Taigi ilgiau aš nebesiplėsiu ir noriu padėkoti visiems šios konferencijos organizatoriams, ypatingai Nidos kultūros ir turizmo centro direktoriai Editai Lubiskaitei, kuriai šiemet teko didžiulis išbandymas ir įsipareigojimas profesionaliai įgyvendinti programos Neringa Lietuvos kultūros sostinė visus renginius ir išties galima tik pasidžiaugti, kad išties viskas pavyko profesionaliai ir preciziškai. Labai ačiū visiems. Taip pat dėkoju šios konferencijos rėmėjams, tai yra Lietuvos Respublikos kultūros ministerija ir Neringos savivaldybė. I would like to thank you, everybody who has contributed to the organization of this conference, and Edita Lubitskaite in particular for the challenge that she had to deal with to professionally implement all these events, as well as the Ministry of Culture and Neringa Municipality, Nida Culture Center and Tourism, and Tomas Mano Culture Center. Taigi noriu pakviesti Neringos savivaldybės atstovą. Deja, gerbiamas meras šiandien prisijungti negalėjo ir kviečiame sveikinimo žodį tarti Neringos vicemerą Narūną Lendraitį. Now I would like to invite a representative of the Neringa municipality. Unfortunately, the mayor could not join our conference today, and I would like now to invite deputy mayor or vice mayor, to give a welcoming speech. Labas rytas, mėlėjai. Labas rytas, euroArt organizacijos generalinis sekretoriau Pierre Boudoille. Labas rytas, Lina ir visa štai ši auditorija, kuri susirinkote Tomo Mano namelėje. Išties šiandieną turime puikią galimybę, puikią progą gana intelektualiai ir giliai pažvelgti į Nidos dailininkų kolonijos istoriją ir šiek tiek paprojektuoti mūsų ateitį, o kaipgi mes gyvensime čia Nidoje, Neringoje artimiausią dešimtmetį, o gal ir daugiau. Good morning to everybody. Good morning to the Secretary General of euroArt. And good morning, Lina, and the audience who have gathered at Thomas Manno's house. I think today we have an opportunity to take an intellectual and deep glance at the history, and also we can try and forecast or predict the future for the following 10 years. Taip, Neringos mero nėra čia su mumis, jisai darbiniais reikalais yra išvykęs į Vilnių, bet dar vakar mes aptarinėjome Lietuvos kultūros sostinės, būtent šiais metais pradėtus procesus ir aptarėm lygiai taip pat planus susijusius su Nidos dailininkų kolonijos kūrybinio palikimo aktualizavimu, jo pritaikymu turizmo versle. Ir išties tikrai Darius Jasaitis siunčia jums nuoširdžiausius linkėjimus, linki tikrai brandžios diskusijos ir sprendimų, kurie padėtų lengviau įgyvendinti tuos planus, kuriuos mes turime. Unfortunately, the mayor could not join us here today because he had to go to Vilnius on business. However, yesterday we discussed those processes, and we were also trying to make some plans about this particular issue. I mean the heritage of the colony of artists, and how it could be used in terms of tourism. I also would like to give the regards from the mayor and hope that this event will
inspire an informed discussion and solutions how to implement those initiatives. 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje vykę procesai čia Nidoje iš ties yra mums labai svarbus, bet ko gero svarbi ne pati istorija. Aišku, svarbu ją pažinti, bet svarbu, o kaipgi mes artimiausią dešimtmetį ar daugiau sugebėsime ją aktualizuoti ir pristatyti. Ir šiame kontekste, ko gero yra labai svarbus Tomo Mano kultūros centro, Neringos muziejų vaidmuo. Žinoma, šiame kontekste yra svarbios jau dabar gana efektyviai veikiančios rezidencijos, tokios kaip Vilniaus dailės akademijos Nidos meno kolonija ar Ievos Simonaitytės bibliotekos vertėjų ir rašytojų centras. Tikrai turime vilčių, kad tie planai, apie kuriuos aš minėjau, kurie įtvirtinti mūsų strateginiuose dokumentuose, ilgainiui virs realybę. Turiu galvoje ir Ernsto Molenhauerio namo pritaikymą rezidencijoms ir privačias investicijas, kurios planuoja ateiti čia į Nidą ir įkurti daugiafunkcinį kultūros ir šiuolaikinio meno centrą, kuriame mes kaip tik turėsime galimybę pristatyti Nidos dailininkų kolonijos kūrybinį palikimą. Of course, the processes which took place at the end of the 19th century and the beginning of the 20th century are important, and not only in terms of history. They would inspire us to look at the future, the next 10 years or so, and to find ways how to present this heritage. And of course, the role of Thomas Manner's house and other museums is crucial here. We are looking at some projects of arranging effective residence, and one of the centers which is involved here is Ieva Simonaitytė Center of Writers. I hope that the plans will become reality, and we hope that there will be some also private investment which will help us to establish a multicultural center which will also be able to introduce the heritage of the artists' colony. Tikrai nenoriu daugiau plėstis, nes istoriją mums pristatys daktarė Nijolė Strakauskaitė. Apie ateities planus papasakos kolegė Nidos kultūros turizmo informacijos centro gila direktorė Edita Lubickaitė. Tiesiog noriu pasidžiaugti, kad ši konferencija vyksta čia Nidoje, kad turime galimybę susitikti ir noriu palinkėti visiems, kurie dalyvausite šioje konferencijoje, pranešėjams ir taipogi klausytojams tikrai gero laiko. O mums, kurie pro langą matome lėtai kylančią saulę, daugiau optimizmo. You will hear some aspects of history introduced by Nijolė Strakauskaitė, and the future plans will be introduced by Edita Lubickaitė. I would like to express my pleasure that this conference takes here in Nida, which was chosen as the conference venue. And now I would like to wish everybody, both the speakers and the audience, a good time, and those who can see the sunrise, I would wish more optimism. Tai labai ačiū gerbiamam vicemerui už įkvepiančią kalbą sveikinimo ir mes pradėsime konferenciją pirmuoju mūsų pranešėjų ir pranešimų pono Pierre Boudoille. Ponas Boudoille yra euroArt organizacijos generalinis sekretorius
Ir kiek man yra žinoma, jo pranešimas daugiau skambės apie istorinį dailininkų kolonijų pagrindą ir apie pačią euroArt organizacijos veiklą. Na ir tiesiog noriu anonsuoti ir pranešti, jog yra planuojamas kitais metais, 2022 rudenį, euroArt narių susitikimas Nidoje. Tai išties yra didžiulis iššūkis mums ir mes tikrai turime nemažai pasiruošimo darbų. Thank you, the Vice Mayor, for the inspiring speech. And now I would like to start introducing the papers. The first paper will be by Pierre Boudoille, the Secretary General of euroArt. And his paper will be about historical foundations of colonies of artists and the activity of euroArt. I would like to remind you that at the end of September in the year 2022, there is a meeting of euroArt members planned in Nida. And of course, it's a challenge for us, but I hope that we will manage it. Taigi kviečiu poną Pierre Boudoille į mano vietą. I'm inviting Mr. Pierre Boudoille. Just a moment, I will help you to share your presentation. Okay, good morning to all of you. I would like first to thank Lina Mutuziene for her kind invitation to be with you today. It's really nice, especially enjoying the Italian view, as Thomas Mann used to say. You see, Europe was already there. To be with you and share my experience of the artist colonies in Europe as Secretary General of euroArt. Actually, rather than sharing the experience, I would like to share with you my profound belief of what artist colonies can bring or will bring to all of us as European citizens today, as they did 100 or 150 years ago. Labas rytas visiems. Aš pirmiausia noriu padėkoti Linai Motuzienei už jos malonų pakvietimą būti su jumis čia šiandien ir pasidalinti mano patirtimi apie menininkų kolonijas Europoje iš savo kaip generalinio sekretoriaus perspektyvos. Ir taip pat labai džiaugiuosi, kad galiu matyti šitą vadinamą itališką vaizdą, kaip Tomas Manas sakydavo, ir matot, kad Europa jau buvo čia tuomet. Tiesą sakant, tai bus ne tik tais, galbūt ne tik pasidalymas patirtimi, bet daugiau pasidalymas mano įsitikinimu apie tai, ką menininkų kolonijos gali mums suteikti ir ar suteiks. Visiems mums kaip Europos piliečiams šiandien, lygiai taip pat kaip jos suteikė prieš 100 ar 150 metų. So let me first go through a bit of history about the artist colonies in Europe. I'm not going to go through a full presentation, but just to give you brief highlights of this period, and a period that roughly starts from the 1830s till I would say the mid or the 1930s, for 100 years at the end of the 19th century and the beginning of the 20th century. Aš norėčiau šiek tiek peržvelgti istoriją menininkų kolonijų Europoje ir galbūt aš dabar nekalbėsiu apie visą savo pristatymą, bet daugiau apie tą laikotarpį XIX amžiaus pabaigoje ir XX amžiaus pradžioje, maždaug iki 1930 metų.
It's a period that encompasses a wide variety of impressionist type of movements. It started really with the landscape painters, the 1830s, through the, I would say, the true impressionist period, 80s, 90s, up to the symbolism, the expressionism after the First World War. Mes kalbėsime apie laikotarpį, kuris prasidėjo maždaug 1830 metais ir tęsiasi po Pirmojo pasaulinio karo. Šitas laikotarpis apima peizažo tapytojus, tai ir įvairovė judėjimų mene. Tai priešimpresionizmas, patys impresionizmai, simbolistai, ekspresionistai ir kiti. So the artist colony phenomenon really came into being in the first half of the 19th century when the artists, especially the painters, began to travel to the countryside. They left their studios in the city. They left the cities, the studios in the cities, to work directly in natural settings, and they were able to do so mainly for two innovations. The first one was transportations. Trains could take them easily from the cities to remote areas, and the second innovation was the tube paint that was easy to carry. Menininkų kolonijos kaip reiškinys atsirado pirmoje pusėje XIX amžiaus, kuomet menininkai, ypač tapytojai, pradėjo keliauti į užmiestį ir jie palikdavo savo studijas miestuose, kad galėtų dirbti tiesiogiai natūralioje aplinkoje. Jie galėjo keliauti iš miestų į užmiestį dėl dviejų inovacijų. Pirmoji susijusi su transportu, kadangi tuo metu traukiniai jau galėjo nuvežti juos į tolimas vietas, ir antroji tai buvo dažų tubelės, kurias buvo lengva nešiotis. These periods saw the emergence of plein air painting, which means that the landscape changed from the background to becoming the subject of their work. At last, the artist could go out and paint the nature just as they saw it. They could paint the life of the real people there in the countryside, and indeed, besides the landscape, the local population proved to be a rich source of inspiration. It was indeed a true revolution in the art academies of the time that were more oriented to represent structured or organized scenes, themed from the Bible, from the methodologies, allegories, etc. Šis laikotarpis stebėjo, kaip atsirado tapymas atviram ore, kuomet kraštovaizdis pasikeitė ir peizažas, gal sakykime, peizažas pasikeitė nuo savo vaidmens, kai buvimo fone, tampant pačių jų darbo objektų. Ir pagaliau menininkai galėjo išeiti ir tapyti gamtą tiesiog taip, kaip jie ją matė. Jie galėjo tapyti realių žmonių gyvenimą ten. Ir šalia peizažo vietiniai gyventojai pasirodė besą turtingas įkvėpimo šaltinis. Tai tikrai buvo revoliucija meno akademijų požiūrių to laikotarpio, kuri buvo labiau orientuota į tai, kad reikia atspindėti organizuotus vaizdus ir temas iš Biblijos ar mitologijos ar alegorijas. A reference is the artist colony of Barbizon with the school of Barbizon. Those artists who gathered in this small village, Barbizon, south of Paris, on the edge of the forest of Fontainebleau, and mostly influenced by the British artists Turner, Whistler, or even Constable. Barbizon
was certainly a pioneer place for those new artistic movements. Interesting to note that when we speak of those movements, and let's call them impressionist in the broad sense of the term, people tend to think of Claude Monet, Renoir, and others, mainly French artists. In other words, impressionist is associated to French movements. The reality is that those movements spread all over Europe, and artist colonies have emerged all over Europe in the same dynamic. Aš pateiksiu nuorodą į menininkų koloniją Barbizone, taip pat ir Barbizono mokykla, kurios menininkai susitelkė šitame mažame kaimelyje, Barbizono kaimelyje, į pietus nuo Paryžiaus, ant paties Fontainebleau miško krašto, ir jie buvo įtakojami britų menininkų, tokių kaip Turner, Whistler o Constable. Barbizonas, aišku, buvo pionierių vieta tiems naujiesiems menininkų judėjimams. Yra įdomu pažymėti, kad kuomet mes kalbame apie judėjimą plačiaja prasme, impresionizmą, žmonės yra linkę galvoti, kad Monet, Renoir ir kiti buvo iš principo prancūzų menininkai. Kitais žodžiais tariant, impresionizmas buvo asocijuojamas su prancūzų judėjimais. Tačiau realybė yra tai, kad tie judėjimai plito visoje Europoje ir menininkų kolonijos atsirado visoje Europoje pagal tą pačią dinamiką. And this dynamic was very specific. These artists were the free witnesses of their time, a time of tremendous changes, political changes in Italy, Germany, economical with the Industrial Revolution, or technical revolution. And the word free is essential. Ši dinamika buvo labai specifinė. Šitie menininkai tai buvo laisvi liudininkai savo laikotarpio. Tai buvo laikas didžiulių pokyčių, politinių, ekonominių, kuriuos iššaukė pramonės revoliucija ir techninių. Ir žodis laisvi čia yra esminis. Jisai... Okay. These artists symbolized, or I would say incarnated, the value of freedom of expression by breaking the rules of the academy at the time, freedom in their techniques, geographical freedom as they could travel all over Europe and the world. Šie menininkai įkūnijo tokią vertybę kaip išraiškos laisvė. Tai buvo padaryta laužant to laikotarpio akademijos taisyklės ir įvaldant savo technikų laisvę ir geografinę laisvę, ta prasme, kad jie galėjo keliauti Europoje ir visame pasaulyje. The values of human rights. Today we talk a lot about gender equality. Well, they were promoting gender equality with women's empowerment. Women could be, at last, artists. The values of democracy. They broke social barriers. Anyone could be an artist, not necessarily an elite. And anyone, and this is extremely important, anyone could understand their work. Art became accessible to the great many as they were just representing what everybody could see and live. Taip pat žmogaus teisių vertė, apie kurią mes kalbame šiandien, ir jie jau propagavo ją. Tai yra lyčių lygybė, įgalinant moteris ir galiausiai moteris galėjo tapti menininkėmis. Taip pat demokratijos vertybė.
jie laužė socialinius barjerus. Ir kas ypatingai yra svarbu pažymėti, kad bet kas galėjo tapti menininku, ne tik tais elito atstovai. Ir bet kas galėjo suprasti jų darbą ir menas tapo prieinamas didžiai daugumai. And values of intercultural dialogue by gathering in specific places, coming from different backgrounds, by working together, by enriching their art from others' practices and techniques. In their own way, they contributed to bring people together. Freedom of expression, human rights, democracy, intercultural dialogue, well, these are the European values, those values that are in the constitution of the European project. Taip pat mes kalbame apie tarpkultūrinio dialogo vertybę. Rinkdamiesi tam tikrose vietose, būdami iš skirtingos kilmės, dirbdami kartu, turtindami savo meną iš kitų menininkų praktikos ir darbo būdų. Savo ruožtu jie prisidėjo prie to, kad žmonės susitelktų. Išraiškos laisvė, žmogaus teisės, demokratija, tarpkultūrinis dialogas, visos tai ir yra europinės vertybės, tai tos vertybės, kurios yra Europos projekto konstitucijoje. So in other words, artist colonies were profoundly European from the very beginning. And the vast majority of those artist historical colonies are still living artist colonies. Nida is a very good example. And when the Iron Curtain fell, it became clear that there would be a need to federate those artist colonies through an organization. And this is how euroArt became a reality in 1994 under the auspices of the European Parliament and the European Commission. Menininkų kolonijos iš esmės buvo europinės nuo pat pradžios. Didžioji dauguma menininkų kolonijų iki šiol egzistuoja ir tai mes matome kaip Nidos pavyzdį. Kuomet nukrito geležinė uždanga, tapo aišku, kaip plačiai buvo paplitusios menininkų kolonijos visoje Europoje. Ir kaip buvo reikalinga tam tikra organizacija, kad jos galėtų susivienyti. Ir šita organizacija, euroArt, tai yra Europos federacija menininkų kolonijų, įsikūrė 1994 metais kaip esminis tinklas įgyvendinti šitą tikslą. Ji įsikūrė Europos parlamento ir Europos komisijos rėmuose. euroArt currently consists of about 50 artist colonies, about 80 member organizations in 12 European countries. And by members, I mean municipalities, museums or foundations, and art associations or artist associations. What do we do? Well, we work together. Cooperation is the key word, and the goal of the organization is precisely to foster cooperation between artist colonies. As an organization, we work in making artist colonies and all what they mean more visible, and making them visible, it also means to demonstrate the European values of the artist colonies. In other words, to continue the cultural dynamic with a clear European focus. Šiuo metu euroArt susideda iš maždaug 50 menininkų kolonijų, turi 80
narių organizacijų 12 Europos šalių. Kas turima omeny kaip nariai? Tai yra savivaldybės, muziejai, fondai, menininkų asociacijos. Ką mes veikiame? Mes dirbame kartu ir bendradarbiavimas yra raktinis žodis, kadangi tikslas yra skatinti bendradarbiavimą tarp menininkų kolonijų. Kaip organizacija mes dirbame ta kryptimi, kad menininkų kolonijos taptų matomos. Jų tapimas matomomis taip pat reiškia, kad yra demonstruojama menininkų kolonijų europinė vertė. Kitais žodžiais tariant, yra siekiama tęsti kultūrinę dinamiką, orientuojantis su europinė orientacija. So I will briefly go through some of our actions or actions that we are sponsoring or funding, not to go into the full detail, but just to give you a flavor of what we do at euroArt. Dabar aš trumpai peržvelgsiu kai kurią veiklą ir veiksmus, kuriuos mes remiame arba finansuojame. Aš nekalbėsiu apie smulkės detalės, bet suteiksiu jums tiesiog tą suvokimą, ką mes veikiame kaip euroArt. So joint exhibitions or exhibitions co-organized by several members, mainly museums or artists association. They work usually together, either to exhibit the collection of an artist colony in another one, or to create an exhibition on a common topic. The example that you have on the picture is called Boundlessly Picturesque and shows the life in the 19th century in 6 different colonies, I would say linked by the same context, an artist colony by the sea. Ir viena iš veiklų tai yra bendros parodos arba jungtinės parodos. Tai yra parodos, kurios organizuojamos bendrai keletos narių, iš esmės muziejų. Jie bendradarbiauja organizuodami kolekcijų demonstravimą, sakysim, vienos menininkų kolonijos kitoje, arba sukuria parodą vienijama bendros temos. Pavyzdžiui, jūs matote vadinamąją beribės vaizdingumas, ar beribiai vaizdingas, tai yra keliaujančios parodos per 6 menininkų kolonijos, kurios yra susietos to paties konteksto buvimo prie jūros. An exhibition from colonies from England, France, Belgium, the Netherlands, Germany, and Denmark, very well received by the younger generations, where they could see that traditions and habits may differ from an artist colony to the other, but the daily life remains the same in all artist colonies. The fish market on the shore, repairing the boats, or waiting for the men coming back from the sea. Pačios parodos yra labai gerai priimamas jaunesnės kartos, kuri mato, kad tradicijos ir papročiai gali skirtis tarp menininkų kolonijų, bet kasdienis gyvenimas lieka toks pat visose menininkų kolonijos. Tai žuvų turgus ant kranto, valčių ar laivų remontas, ir laukimas vyrų sugrįžtančių iš jūros. Cooperation initiatives between members. You have the latest example of artists in masks. More than 40 artists from 7 European countries took part in the Masks project, a collective work on the meaning of the mask in the period of the corona pandemic. The project was launched during the first lockdown, involving artists from many disciplines.
And today the initiative continues with exhibitions taking place in various artists' colony. It is a perfect example of resilience. Kita veikla tai yra bendradarbiavimo iniciatyvos tarp narių. Ir tokios veiklos pavyzdys yra kaukių projektas, kur daugiau negu virš 40 menininkų iš 7 Europos valstybių dalyvavo. Ir tai yra kolektyvinis darbas, kuriuo orientuojamasi į kaukės vaidmenį korona pandemijos laikotarpiu. Šis projektas buvo pradėtas pirmosios bangos metu 2020 metų balandžio gegužės mėnesiais. Ir šiandien šita iniciatyva ir toliau tęsiama ir parodos vyksta įvairiose menininkų kolonijose ir tai yra puikus pavyzdys pasipriešinimo ir atsparumo. Encounters between and with contemporary artists. These are, for example, the Painters' Weeks, a kind of a revival of the spirit of the artist colonies of the old times, when the artists used to come, meet, and work together, as well as with the locals. You might be aware of these in Nida, of these encounters, and there we have the examples of two events, one in Katwijk in the Netherlands, on the left side of the slide, and in Murnau in Germany. Kita veikla tai yra susitikimai tarp ir su menininkais. Tai yra tapytojų savaitės ar menininkų kolonijų dvasios atgaivinimas, senųjų laikų dvasios, kuomet menininkai susirinkdavo ir dirbdavo kartu, taip pat su vietiniais. Ir jūs žinote tokį pavyzdį Nidoje. Šitie du paveikslai tai yra du pavyzdžiai, vienas iš Olandijos ir kitas iš Vokietijos. Citizens Dialogue. This is a program that was launched, that is launched by the EU to organize public debates open to the public with EU decision makers. We, as euroArt, we organized one in 2018 in the artist colony of Kazimierz Dolny in Poland, precisely on the value of artist colonies as a tool for a better understanding of Europe as a common and shared space. Piliečių dialogas. Tai yra programa, kuri buvo pradėta Europos Sąjungos ir tai yra organizavimas viešų debatų su Europos Sąjungos sprendimų priėmėjais. Mes organizavome vieną 2018 metais menininkų kolonijoje Kazimierz Dolny Lenkijoje ir būtent jinai buvo nukreipta į menininkų kolonijų vertę kaip įrankį, kad būtų geriau suvokiama Europa kaip bendra ir erdvė, kurioje yra dalyjamasi. The International Center for European Artist Colonies, it's the ECAC, which is the research center of euroArt. The project is to have a dedicated building on this research center, which should be built in the coming years in the colony of Domburg in the Netherlands. The place is managed by Franziska van Vloten. Franziska is the director of the Art Museum in Domburg and chair of our scientific advisory committee. And today the center hosts about 1,000 works of art and more or less 8,000 books on Europe, on artist colonies.
Tarptautinis tyrimo centras ICEAC, tai yra euroArt tyrimo centras. Šitas projektas yra skirtas tam, kad būtų pastatytas pastatas sekančiais metais Donburge, Olandijoje, menininkų kolonijoje. Šiam projektui vadovauja Franciska van Vloten, kuri yra meno muziejaus Domburge direktorė ir taip pat mokslinių konsultacijų komiteto pirmininkė. Šiandien šitame centre yra apie 1000 meno kūrinių ir apie 8000 knygų apie europinės menininkų kolonijas. Innovation is a topic that we really want to include in our actions, and so we are always open to new initiatives, and we try to partner with inspiring initiatives. You have the example of a project that was launched in 2008 in Spain, near Santiago de Compostela, is how urban art can renovate a neighborhood. In this particular case, using a motive that everybody knows. Inovacijos tai yra tema, kurią mes įtraukėme į savo veiklą ir mes esame visada atviri iniciatyvoms. Ir kaip mes galime pritaikyti kitų gerasias praktikas. Aš norėčiau pakalbėti apie šią iniciatyvą, kuri iš tikrųjų yra labai prasminga, tai yra Las Meninas de Canido Ispanijoje iniciatyva. Ir joje yra gerai žinomas motyvas, kuris gali sujungti žmonės bendram gėriui. Šitas projektas prasidėjo 2008 metais Canido rajone ir tai yra Ferrol savivaldybės teritorija. In this particular case, they used the motive of Las Meninas by the Spanish painter Velázquez, which is a very typical Spanish motive, and they used it to federate people for the common good. The project started in 2008 in the municipality of Ferrol in Spain, in a difficult neighborhood where lots of buildings needed to be renovated, no money for that. And Eduardo Hermida, artist in Canido, created a collective of artists to motivate the inhabitants to hide the misery, if you want, with urban art, with this motive of Las Meninas. In 2021, this year edition, the situation that buildings are currently being renovated, inhabitants have come back, shops have come back as well, and now it is a touristic attraction with 415 Meninas on the walls. Tipiškas to motyvas būtų Las Meninas motyvas, kuris kalba apie tai, kaip galima sujungti žmonės bendram tikslui. Ir šitas projektas prasidėjo 2008 metais Canido rajone, kuris iš tikrųjų buvo labai sudėtingas rajonas, kuriame daug pastatų turėjo būti renovuoti, tačiau tam nebuvo lėšų. Ir Canido menininkas Eduardo Hermida subūrė menininkų kolektyvą tam, kad motyvuoti gyventojus, paslėpti šitą prastą vaizdą su miesto menu, gatvių menu.
su bendru gerai žinomų motyvų lasmeninas. Ir kokią situaciją mes turime 2021 metais, kuomet pastatai yra renovuojami ir grįžo gyventojai, parduotuvės, turizmo traukos centrų tapo šiuo metu su 415 meninų parengtų. So the question now for us is how we could adapt this idea within euroArt. We had an idea of using a motive which is quite popular within the artist colonies, the motive of the sewer. You have a couple of pictures with the Slovenian artists on the top, Ivan Grohar or Millet and Van Gogh. So we haven't found yet the idea, so we are open to any suggestion. Klausimas, kaip pritaikyti šitą bendrą motyvą. Ir ta idėja yra sėjėjas, kuris gali būti netgi europinėje monetoje. Tai yra slovėnų menininko darbas viršuje. So obviously visibility is a key element of the organization. So you have our latest publications of this year. We have this book that presents the movements across Europe. If you want to have a look, I have it here. We have a magazine that we present our activities, and we have the annual report that we obviously published every year, and we try to have at least one page on each artist colony. So all those documents are available here. If you need, if you want to have more, please tell me. I can make sure that you can get them. Matomumas yra kitas svarbus mūsų veiklos aspektas. Ir aš noriu, ir kokiu būdu mes propaguojame savo veiklą. Jūs matote naujai publikuotą knygą ir taip pat mes turime žurnalą ir mes darome metinius pranešimus, kuriuose siekiame bent vieną puslapį skirti kiekvienai menininkų kolonijai. Ir šitą knygą jūs galite gauti čia ir prašau pasakykite man, jeigu jūs domina. Digital visibility is obviously important. I will just bring you one example of what we have, which is a virtual gallery for contemporary artists of member artist colonies. It's a way for the artists, contemporary artists, to present their work. It's available through our website. It's currently being revamped, but it exists. Skaitmeninis matomumas taip pat yra ypatingai svarbu ir jūs matote tą virtualią galeriją skaidrėse. Kiekvienas menininkas gali save reklamuoti per mūsų tinklapį. So all these actions contribute to our visibility, I would say, within our community. But one objective is also to be visible and credible where European decisions are taken, and I mean the European institutions. Visa šita veikla ir šitie veiksmai prisideda prie mūsų matomumo mūsų bendruomenėje. Bet vienas iš tikslų yra taip pat būti matomų ir patikimų, kuomet Europos mastu yra priimami sprendimai, aš turiu omenyje Europos institucijų. In the last years, we have achieved two major milestones in that respect. The first one is 2018, when we were certified as cultural route of the Council of Europe. And when I say
we as co-founder of, let's call it a brand, Impresionism Roots, which is part of this program of the Council of Europe with the objective of promoting leisure and educational activities across Europe. Pastaraisiais metais mes galime pasigirti dviem esminiais pasiekimais. Pirmiausia, mes buvome patvirtinti kaip bendrakūrėjai 2018 metais kultūrinio maršruto, Europos tarybos kultūrinio maršruto. Tai eina kalba apie tinklus, kurie yra skirti laisvalaikiui ir edukacinėms veikloms. The second milestone is this year, 2021, when we were granted what is called the participatory status with the Council of Europe. What does it mean? It means that we are invited as an international organization, we are invited to contribute to the work of the Council of Europe. The Council of Europe relies on 4 pillars: the Committee of the Ministers, with the foreign ministers of the member states, the Parliamentary Assembly, with members of parliament of each country, the Commission of Local and Regional Authorities, and the 4th pillar is the Conference of the International NGOs, the INGO Conference. Taip, antrasis labai svarbus pasiekimas yra šiais 2021 metais, kuomet mums buvo suteiktas dalyvio statusas Europos taryboje. Ką tai reiškia? Reiškia, mes kaip tarptautinė organizacija buvome pakviesti prisidėti. Ir šita veikla remiasi 4 pagrindiniais stulpais, kuriuos sudaro pirmiausia miestų komitetai, toliau parlamentinė asamblėja, vietos valdžios komisijos ir nevyriausybinių organizacijų konferencija. This means that we are now part of this INGO conference. It's a great recognition for us, for our work and the European value of our organization. We have been considered as and I quote, the Committee of Ministers of the Council of Europe who had to agree on this status. We are now considered as a unique European network working towards a greater cultural understanding and cooperation. Tai ką tai reiškia? Mes esame dalis nevyriausybinių organizacijų konferencijos ir Europos menininkų kolonijų federacija yra unikalus Europos tinklas, kuris veikia siekdamas didesnio kultūrinio suvokimo ir bendradarbiavimo. So as a representative of the civil society, and especially the creative and cultural sectors, we will mainly focus our work on the theme of education and democracy. Kaip kultūros ir meno atstovai mes skiriame pagrindinį dėmesį švietimui ir demokratijai. And so what? So what are we doing with all that? We want to pursue the spirit of artist colonies, this spirit of friendship, of exchanges, and encounters. That's really the goal of euroArt. But my belief is that more than ever, artist colonies have a role to play today in Europe. At a time of great challenges in front of us, climate change, growing nationalisms in Europe,
economic instability, these universal values of democracy, freedom of expression, human rights are more than ever needed. And if we think about it, what are the key characteristics of artist colonies? Sites nested in beautiful natural settings, and this is precisely why the artist went there. Nature was the main reason of being of these sites. Sites that are away from the cities, which means that the artist colonies are representing the Europe of the citizens, not of the few from big urban centers. Artist colonies are spread across Europe. These artist colonies are away from cities, but generally not too far from those cities. And today, most of them have like high cultural standards, historical background, and contemporary art life. And now, in this pandemic time, artist colonies are getting more and more attractive. In a way, the pandemic has been accelerating trends that were already emerging a few years ago. Taigi, kas iš to? Kodėl mes visu tuo užsiimame? Tikslas yra siekti menininkų kolonijų dvasios, tai yra draugystės, apsikeitimo ir susitikimų dvasia, be abejo. Ir tai yra euroArt tikslas taip pat. Aš tikiu, kad labiau negu bet kada menininkų kolonijos dabar vaidina svarbų vaidmenį Europoje. Tai yra laikotarpis didelių pokyčių laukiančių mūsų, klimato kaita, augantis nacionalizmas Europoje, ekonominis nestabilumas ir šios taip pat universalios demokratijos vertybės, išraiškos laisvė, žmogaus teisės yra reikalingos labiau negu bet kada. Kai mes apie tai galvojame, kokios yra pagrindinės menininkų kolonijų savybės arba ypatumai. Pirmiausia, tai yra vietovės, kurios įsikūrusios natūralioje, be galo gražioje gamtoje. Ir tai yra, kodėl menininkai ten vyksta. Gamta visada buvo pagrindinė priežastis, kaip šitos vietos buvo pasirinktos. Tai yra nutolimas nuo didmiesčių. Menininkų kolonijos atstovauja visų piliečių Europą. Ir ne tik tais tų didžiųjų urbanistinių centrų. Menininkų kolonijos yra paplitusios visoje Europoje. Jos yra nutolusios, bet iš esmės ne per toli nuo miestų centrų. Jie turi taip pat labai aukštus, šitos kolonijos turi labai aukštus kultūrinius standartus, istorinį pamatą ir šiuolaikinį meninį gyvenimą. Ir dabar šiuo pandemijos laikotarpiu menininkų kolonijos tampa vis labiau patrauklios. Kažkuria prasme galime sakyti, kad pandemija pagreitino šitas tendencijas, kurios jau buvo iškilusios prieš keletą metų. So if we have like a quick look at the things from a more economic side, tourism, and in your welcome speech, Mr. Vice Mayor, you pointed this out rightly. The reality of all our artist colonies are touristic places, and this is essential in the economy of the artist colonies. Jeigu pažvelgsime į dalykus iš labiau ekonominės pusės, turizmo pusės, tai pamatysime, kad realybė yra tokia, kad menininkų kolonijos iš tikrųjų yra turistų lankomos vietos. Ir tai yra esminis dalykas menininkų kolonijų ekonomikai. I put the few words
from, for example, we have the United Nations World Travel Organization. They are currently meeting at the moment for their General Assembly in Madrid, and they highlighted 5 trends for the coming years. The first 2 are about the pandemic restrictions, and then 3 words, what they call conscious travel, green travel, and adventure. Conscious travel is to have like a more intelligent way of traveling, not to travel everywhere, but go to one place and stay and really take all the benefits of the place. Green travel is obviously related to climate change, which is in the way that people are traveling. The green aspect is getting more important. And the last one, adventure, ed for education, is how to combine leisure with culture, a kind of a added value leisure. KPMG, the consulting company, is using another word, which is home is the new hub. It's something that you may have heard, it's like local tourism is increasing at the moment. Jūs matote Jungtinių tautų pasaulio kelionių organizacijos pagrindinius terminus. Jie turi iš viso 5 terminus, bet mes dabar žiūrime į 3. Ir tai yra sąmoningas keliavimas, žaliasis keliavimas ir adventure. Tai būtų kaip ir nuotykis, bet iš tikrųjų tai yra sudurtinis žodis, susidedantis iš švietimas ir veikla. Jeigu mes pažiūrėsime į sąmoningą keliavimą, tai jisai reiškia kaip ir protingesnį keliavimo būdą. Žaliasis keliavimas tai susijęs su klimato kaita ir kuri yra matoma kaip problema šiuo metu ir auganti problema. Ir edukacinė veikla tai yra paskutinė tendencija. Jinai yra apie tai, kaip mes galėtumėme sujungti švietimą ir kultūrą. Ir tai suteiktų pridedamąją vertę. Dabar mes taip pat galime žiūrėti į KPMG organizaciją, kuri sako, kad namai tai yra naujas centras. Tai reiškia, kad auga vietinis turizmas. And the artist colonies are very well positioned to meet these expectations. We're close to nature, accessible from the city, and because of who we are offering a value-added cultural offer. And the challenge for euroArt as an organization is to be innovative enough to come up with new cultural offers. Šiuo požiūriu menininkų kolonijos yra labai geroje pozicijoje, kad pasiekti tų tikslų. Menininkų kolonijos turi gamtą ir kultūros pridedamąją vertę. Ir iššūkis menininkų kolonijoms šiandieną yra, kaip pateisinti šituos lūkesčius. And for that reason we are conducting a pilot concept in Barbizon, what we call so far a cultural hotel that will rely on art, nature, encounter in a European dimension. Really the target is to is the visitors from Paris and the region, with the ambition to promote the region around Barbizon and the forest of Fontainebleau. The idea is to run this concept for a while and see if it can be rolled out in other colonies. And the concept relies on a accommodation offer enhanced or enriched with
a cultural offer relying on historical works of art and a living artistic activity with artists in residence. Dabar norėčiau pristatyti pilotinį projektą, tai yra kultūrinis viešbutis Barbizone, kur jis prasidėjo. Tikslas buvo, kad propaguoti šitą regioną ir žiūrėti šitą regioną paryžiečių ir aplinkinių rajonų gyventojų tarpe ir žiūrėti kurį laiką, kaip šitas projektas veiks ir ar galės jį pritaikyti kitos menininkų kolonijos. Esmė yra, kaip galima praturtinti apgyvendinimą su kultūriniais pasiūlymais, su istoriniais darbais ir taip pat propaguoti menininkų, kaip menininkų gyvenimą, menininkai, reziduojantis menininkai. So let me conclude with our logo baseline. I strongly believe that artist colonies, past and present, have a role to play as a true source of inspiration for Europe, more than ever today, because of who we are. It's in a way our time, and as a European network of artist colonies, together with our members, we have the clear ambition to inspire cultural connection. Thank you very much. Leiskite man užbaigti su mūsų vaizdinio identiteto pagrindu mūsų logo. Ir aš tvirtai tikiu, kad menininkų kolonijos praeities ir dabarties turi vaidinti svarbų vaidmenį kaip tikras įkvėpimo Europai šaltinis. Ir labiau dabar negu bet kada anksčiau. Ir tai yra, kas mes esame. Tai yra mūsų laikas. Kaip europinis menininkų kolonijų tinklas, kartu su mūsų nariais mes turime tokią aiškę ambiciją įkvėpti kultūrinius ryšius. Dėkoju Jums. Dėkoju gerbiamam pranešėjui už išties labai įdomų pranešimą, už labai inspiruojančias mintis. Ir galime tik tai dar kartą pasidžiaugti ir turbūt pasididžiuoti, kad Nida yra šitos ypatingos kultūrinės organizacijos narys. I would like to extend my thanks to the speaker for this inspiring talk, and I would also like to express our happiness that Nida is the member of this organization. Išties labai malonu buvo matyti tą žalią taškelį tame dideliame žemėlapyje. Ir taip pat noriu pasidžiaugti ir padėkoti gerbiamam Pierui, jog pastaruoju metu euroArt ataskaitose matome ir Nidą, ir Nidos dailininkų kolonijos veiklą. We were really happy to see that green dot in that huge map, and I would like to thank the presenter in another way, which also makes us happy, that in the euroArt reports, Nida is given some space. Taigi dar kartą labai Jums ačiū ir tikrai turiu labai daug vilties, kad vieną dieną Nidoje mes taip pat turėsime galimybę pristatyti tas kolekcijas, kurios dabar puošia euroArt narių parodų sales. And I also hope that one day we'll have an opportunity here in Nida to display those collections which now are in the halls, in the exhibition halls of this organization.
Taigi šią konferenciją mes organizuojame diskusijas nukeldami į konferencijos pabaigą ir klausimus bus galima užduoti konferencijos pabaigoje. Taigi dar kartą dėkoju gerbiamam Pierui ir norėsiu pristatyti kitą mūsų pranešėją. In our conference, we will organize the discussion at the end, so feel free to ask your questions then. And I would like to thank our guest again. And now I'd like to introduce another speaker at the conference. Taip, man garbė pristatyti ir pakviesti gerbiamą docentę daktarę Nijolę Strakauskaitę, kuri yra Klaipėdos universiteto Baltijos regionų istorijos ir archeologijos instituto mokslo darbuotoja, istorikė. Daktarė Nijolė yra pagrindinė ekspertė, kalbant apie Kuršių nerijos, Rytų Prūsijos istoriją. Ir nei vienas pagrindinis projektas, kultūrinis, istorinis, susijęs su Kuršių nerija neapsieina be docentės pagalbos. Now I would like to introduce Dr. Nijolė Strakauskaitė, who is a historian at the Baltic Region History and Archaeology Institute at the University of Klaipėda. And she is an expert on on the history of East Prussia. And I would also like to point out that you will probably not find a single project to which could do without her participation. Labą dieną. Prieš perėdama prie savo temos noriu pasakyti, kad dailininkų darbai, tame tarpe Nidos dailininkų kolonijos darbai, yra įdomus istorikams, informatyvus. Turiu omeny ne tik meno istorikus, šiaip paprastus istorikus. Ir mano pirmoji skaidrė, kurią jūs pamatysite, tai labai žinoma Nidos kolonijos, dailininkų kolonijos atstovo Erzbischof Kulmo paveikslas. Jis taip pat istorikui labai daug pasako apie Nidos ir ne tik Nidos, viso šito krašto istoriją. Tai jeigu bus įdomu, po to galėsiu pakomentuoti ar per diskusijas, ar kaip. O dabar prie temos, kurią esu įsipareigojusi šiandien. Okay, before I start, I must say that artist colonies are really interesting to historians in the way they are very informative. The first slide represents a picture that actually tells the story, which I am going to comment later on. If you are interested, you can also approach me during the discussions. And now let's start with my topic. Pranešimo pavadinimas Karaliaučiaus intelektualai ir Nidos dailininkų kolonija yra sąlyginis, nes kalbėti apie intelektualus apskritai yra sunku, o ir Nidos dailininkų kolonijos sąvoka gana plati. Visgi sukonkretinant pasakytina, jog Nidos žvejų kaimą kaip išskirtinio kraštovaizdžio ir savito etnografinio charakterio vietą išgarsino būtent Karaliaučiaus kultūrinio lauko atstovai. Jų dėka jau XIX amžiuje Kuršių nerijos kopų landšaftas buvo išgarsėjęs kaip prūsiškoji Sahara, vokiškai preußische Sahara. Kaip šis pusiasalio įvaizdis buvo sukurtas? The title of my paper is the intellectuals of Königsberg and the Niden colony of artists, and this is quite a relative title because it's difficult to speak about intellectuals in general, and the concept of the Niden colony of artists is quite broad. However, we should say that the fishermen's village of Niden, as a place of exceptional landscape and unique ethnographic character, was made famous by the representatives of the cultural field of Königsberg. Thanks to them, as early as the 19th century, the landscape of the dunes of the Coronian lagoon was famous as the Prussian Sahara. How was this image of the peninsula created? Tenka pradėti iš toliau.
pabrėžiant Karaliaučiaus kaip Rytų Prūsijos provincijos kultūros centro vaidmenį. 1844 metais buvo pažymėtas Karaliaučiaus universiteto 300 metų jubiliejus ir Ernsto Augusto Hageno, pirmojo Prūsijos meno ir estetikos profesoriaus iniciatyva, buvo įkurta kultūrinė draugija, senoviai tirti, originaliai vadinasi Prūsija Altertumsgesellschaft. We should start from long ago, emphasizing the role of Königsberg as a cultural center of East Prussia. In 1844, there was the 300th anniversary of Königsberg University celebrated, and on Ernst August Hagen's initiative, who was the first professor of arts and aesthetics in Prussia, there was a cultural society for research of the old times established. Mūsų temos kontekste svarbu pažymėti ir tai, jog Hagenas aktyviai dalyvavo įsteigiant sekančiais, tai yra 1845 Karaliaučiaus meno akademiją. In the context of our topic, it's important to point out the fact that Hagen actively participated in establishing the Königsberg Academy of Arts in the following year, 1845. Draugijos Prūsijoje leidinyje Altpreußische Monatschrift literatas, teisininkas Liudvikas Pasargė 1871 metais išspausdino didelį straipsnį apie Kuršių neriją. Žinoma, būta ir kitų autorių publikacijų šiame žurnale. Pavyzdžiui, geografo Königsbergo universiteto profesoriaus Gustavo Berento 1866 metų kelionės po Neriją aprašymas, bet Pasargė savo tekstuose itin patraukliai ir įtaigiai perteikė Kuršių nerijos kraštovaizdžio impresiją, žvejų gyvenimo atmosferą. In the Journal of Prussia, Ludwig Pasargė, a writer and a lawyer, in 1871 published a large article about the Cronian spit. Of course, in this journal there were also some publications by other authors. For example, geographer of Königsberg University, Professor Gustav Berendt, and his description of his trip around the Cronian spit in 1866. However, Pasargė was able to depict the impression of the Cronian landscape and the atmosphere of the fisherman's life in an attractive and impressive way. Ypač daug vietos tiems motyvams buvo skirta Pasargės 1879 metais išleistoje knygoje Aus Baltischen Ländern, tai yra iš Baltijos kraštų. Dešimtmečių anksčiau išleistoje Otto Glagau knygoje Lietuva ir lietuviai visas skyrius skirtas Kuršių nerijai ir buvo pavadintas Durch die Ostpreußische Sahara, per Rytų Prūsijos Sacharą. There was even more space given to that in his book with the title From the Baltic Land, published in 1879. A decade previously, in 1869, the book by Otto Glagau, Litauen and Litauer, Lithuanian Lithuanians. In this book, a whole chapter was dedicated to the Cronian spit, and it was named Across the East Prussian Sahara. Tamprų ryšį tarp Königsbergo meno akademijos ir universiteto bei Nidos dailininkų kolonijos giliai reflektuoja žinomo kultūros istoriko, žurnalisto, ilgamečio Königsbergo Goetės draugijos pirmininko, filosofijos mokslo daktaro Liudviko Goldsteino memuarų knyga Heimat gebunden aus dem Leben eines altes Königsbergers. Tai yra susijęta su tėviške iš seno Königsbergiečio gyvenimo. Šį kultūros veikėją išskirčiau kaip ryškų 19-20 amžiaus sandūros Königsbergo intelektualų reprezentantą, kurio publikacijas leidžia geriau pažinti ir Nidos dailininkų kolonijos kontekstus. A strong relationship between the Königsberg Academy of Arts, the Königsberg University and the Nidan Colony of Artists is reflected by a prominent historian of culture, journalist and chairman of the Königsberg Goethe Society, Dr. of Philosophy Ludwig Goldstein, in his book of memoirs with the title Related to the Homeland from the Life of an Old Königsberg Resident.
I would identify this person as a vivid representative of Königsberg intellectuals at the end of the 19th century and beginning of the 20th century, whose publications allow us to get to know the context of the Nidden colony of artists. Goldšteino paminėjimas prasmingas ir todėl, kad esame Tomo Mano vasarnamyje, o jis daug prisidėjo prie to, kad rašytojas Tomas Manas apsilankytų Nidoje. Nuo 1909 metų, būdamas Giotės draugijos pirmininku, jis ne kartą laiškais ir betarpiškai susitikęs Tomą Maną Italijoje, kvietė būtinai apsilankyti Königsberge ir paskaityti paskaitą Giotės draugijos renginyje. Galiausiai jam tai pavyko 1929 metais. Nebejotinai Liudvikas Goldšteinas prisidėjo ir prie Tomo Mano pramoginės išvykos garlaivių į Nidą, organizavimo 29 rugpjūčio pabaigoje, kai Tomas Manas kelioms dienoms apsistojo Hermano Blodės viešbutyje ir be abejo pajuto dailininkų kolonijos atmosferą. The mentioning of Goldstein is also meaningful due to our being at Thomas Mann holiday home, whereas he contributed a lot to Thomas Mann visiting Nidden. From 1909, being the chairman of Goethe Society, in his letters to Thomas Mann and at their face-to-face meeting in Italy, he invited him to visit Königsberg and give a lecture at that event by the Goethe Society. Eventually, he managed it in 1929. Undoubtedly, Ludwig Goldstein also contributed to organizing Thomas Mann trip to Nidden by steamboat at the end of August 1929, when Thomas Mann was staying at Hermann Blodės hotel for a few days and was able to feel the atmosphere of the artist's colony. Ir sekančios dvi skaidrės pailiustruoja, kaip sukosi ratas rašytojas Tomas Manas, dailininkas labai garsus beje Heinrichas Wolfas ir Liudvikas Goldšteinas. Aš turiu omeny, kad tą portretą Goldšteino, kurį matome, nupiešė būtent Heinrichas Wolfas, o antrą kartą apsilankęs Nidoje, visų pirma atvyko į Karaliaučių Tomas Manas, Goldšteino buvo nuvestas pas dailininką Wolfą, kad padarytų jo portretą. Taigi Tomo Mano portretą piešė ne tik Wolfas, bet ir jo žmona. Na ir labai gaila, kad tikriausiai tie darbai nėra išlikę. The next two slides will illustrate the cycle with the three participants. The writer Thomas Mann, the artist Heinrich Wolf, and Goldstein. And this portrait that you could see in the first slide was made in Nidden, and when Thomas Mann was taken to the artist, and it's a creation, would say, not only by the artist but also by his wife. Tai čia keli dar Wolfo darbai, jis ne tik portretus piešia, bet ir Karaliaučiaus pilį arba Kneiphoфo rotušę. You see that he painted not only the portraits but also the castle of Königsberg and the rotušė, municipality house. Šitą rotušę stovėjo Kneiphofo saloje, kas buvo Kaliningrade. Žinot, kad dabar ten yra vienintelis pastatas, tai yra rekonstruota katedra. And now it is the only building which remains there, and it's a reconstructed cathedral. Nuo 1899 metų, dirbdama žurnalistinį darbą seniausiame ir populiariame Königsbergo laikraštyje Hartungsche Zeitung, Goldšteinas gebėjo sudominti skaitytojus be kita ko ir savo giliomis įžvalgomis apie meno parodas, kurios buvo organizuojamas kas 2 metus Königsbergo biržos salėse. 1903 metais atskirų leidinių buvo išleisti jos straipsniai apie tų metų parodą, kurie liudija ne tik Goldšteino kompetenciją, bet ir didelį angažuotumą savo gimtojo miesto kultūrinio gyvenimo progresui. Žinoma, šiuose tekstuose praslysdavo ir Kuršių nerijos tema, minint dailininkus, kurie buvo susiję su Nidos dailininkų kolonija, ar įvardint paveikslus, kur figuravo Kuršių nerijos tema.
From 1899, when he was working as a journalist for the oldest and the most popular Königsberg newspaper, Hartungschen Zeitung, Goldstein managed to get his readers interested in his deep insights into the art exhibitions, which were organized biannually at the halls of the stock exchange. In 1903, his articles about the exhibition of that year were published, which witnessed not only Goldstein's competence, but also his engagement with the progress of the cultural life of his hometown. Of course, in those texts, there was some mentioning of the topic of the Coronian spit, when mentioning the artists who were involved with the Nidan colony and when naming the pictures which had the topic of the Coronian spit. Įdomus Goldsteino pastebėjimas apie tamprų ryšį tarp Königsbergo meno akademijos ir universiteto, o dailininką Eduardą Andersoną jis vadino tikrų tiltų tiesėjų tarp abiejų aukštųjų mokyklų. Goldstein pointed out a strong relationship between the Königsberg Academy of Arts and the university, and he called the artist Eduard Anderson an actual builder of bridges, Brückenbauer, between the two higher education institutions. Andersonas buvo ilgametis Königsbergo meno draugijos vadovas, o nuo 1927 metų ir miesto muziejaus. Beje, šitoje rotušėje, kurią matote dabar, ir buvo Königsbergo miesto muziejus direktorius. Nidoje šis dailininkas pradėjo lankytis 1898 metais, įkvėptas savo pusbrolio dailininko Heinricho Krügerio. Kaip tik norėjau parodyti Andersono paveikslą sekančią skaidrį, bet užstrigom. Anderson was a long-term head of the Königsberg Society of Arts, and from 1927 he was also the director of the City Museum. This artist started frequenting Nidan in 1898 when he was inspired by his cousin artist Heinrich Krüger. I wanted to show you a picture by him, but it got stuck. Rašydamas apie 1903 metų parodą, Goldsteinas itin akcentavo tam tikrą lūžį įvykusi 1901 metais Königsbergo meno akademijos vadovu tapus Liudvikui Detmanui, kuris anot Goldsteino įnešė daug šviežumo ir energijos į akademijos gyvenimą, pakeisdamas mirusį vadovą Maksą Šmitą. Pastarojo keli paveikslai taip pat buvo eksponuojami 1903 parodoje, o didžiausias jų vadinosi Sonnenblick auf dünnen Sand, tai yra saulės spindulys kopose. Ir tai anot Goldsteino buvo paskutiniais gyvenimo metais tikro landšafto dailininko nutapyta drobė. Rašydamas apie landšafto dailininkus toje parodoje, Goldsteinas minėjo ir Julių Zimeringą, bei jo vieną geriausių darbų Pajūris prie Raušeno. Zimeringas, kaip pažymi savo studiją apie Nidos dailininkų koloniją Bafordas, priklausė pirmajai landšafto dailininkų generacijai Königsbergo meno akademijoje, o Nidos vaizdą jis nutapė dar 1880 metais. When writing about the exhibition of 1903, Goldstein emphasized the break which happened in 1901 when Ludwig Detman became the head of the Königsberg Academy of Arts and, speaking in his own words, brought in some freshness and energy into the life of the Academy when he took over after the death of Max Schmidt. A few pictures by the latter were displayed at the exhibition in 1903, and the largest was called The Sunray in the Dunes, and that was, according to Goldstein, a painting by a real landscape artist in the last year of his life. When writing about the landscape artist at the exhibition, Goldstein also mentioned Julius Simmering and one of his best works, The Seaside by Rauschen. Simmering, as pointed out by John Bafford in his study about the Nidan colony of artists, belonged to the first generation of the landscape artists in Königsberg Academy of Arts. And he painted the landscape of Nidan as early as 1880.
Iš jaunųjų dailininkų eksponavusių darbus 1903 metų parodoje Goldšteinas išskyrė Meno akademijos absolventą Rudolfą Krauskofą, pabrėždamas, jog šis buvęs ne šiaip darbštus, o geriausia žodžio prasme tapybos aistros apsėstas, pradėjęs Nidoje lankytis dar XIX amžiaus pabaigoje. Goldšteinas teigiamai atsiliepė ir apie kitą Königsbergo Meno akademijos absolventą, tapęs į Kuršių nerijos tema Arthur Weiss, ir šioje parodoje eksponavusi 2 darbus – Abend auf der Neringung, tai yra vakaras Nerijoje, ir Gewitter auf den Dünen, audra kopose. Apie garsųjį Ernst Bischof Kulmą šioje parodoje Goldšteinas pažymėjo, jog tai dailininkas, kuris nieko nepagražina ir daro labai įtaigiai, išskirdamas jo paveikslą Jude von Niden. Goldstein identified Rudolf Krauskopf, a graduate of the Academy of Arts, as an artist standing out among the young artists who displayed their works in the exhibition of 1903, emphasizing that he was not only hardworking, but also obsessed by a passion for painting in the good sense of the word, having started visiting Niden at the end of the 19th century. Goldstein expressed his positive opinion of another graduate of the Academy of Arts who painted on the topic of the Coronian spit, Arthur Weiss, who exhibited 2 works of art with the titles An Evening on the Spit and A Storm in the Dunes. Goldstein said about the famous Ernst Bischof Kulmer in his exhibition that he was an artist who never makes things more beautiful and does it in an impressive way by singling out his painting with the title A Jew from Niden. 2 paveikslus Kuršių nerijos motyvais parodoje eksponavo ir dar vienas labai garsus Nidos dailininkų kolonijos atstovas Vilhelmas Eisenblätteris. Kainbau, tai yra Kurieno statyba, ir Ausgilgi iš Gilijos kaimo. Apie šį dailininką Goldšteinas pažymėjo, kad jis turi aštrią akį ir labai lengvą ranką. There was one more famous artist who exhibited 2 paintings. It was Wilhelm Eisenblätter. With the titles of the paintings were Boat Building and From the Village of Gilead. Goldstein pointed out that this artist had a very sharp eye and a light hand. Iš užstrigusio PowerPointų jis nieko neprarado, todėl kad išvardinti 2003 metų parodoje dailininkų darbai tikrai nėra išlikę, bet man nepavyko jų rasti. O čia matome Andersono darbą, apie kurį aš kalbėjau anksčiau. Shall I comment? Now we managed to fix it, and now you can see Anderson's work from this exhibition of 1903. Įdomu, kad parodos apžvalgoje Goldšteinas išskyrė moterų dailininkių temą. Pavadinimo skyrelio Unsere Damen, tai yra mūsų damos, kas tuomet dar nebuvo labai įprasta, pabrėždamas, jog moteris dailininkės, tuomet vokiškais terminas buvo naudojamas Malweibchen, tai yra tapančios moteriškės, buvo palaikomos Meno akademijos vadovo Detmano. Todėl ir parodoje jų būtų gerokai daugiau nei 10. It is interesting that in the review of the exhibition, Goldstein identified the topic of women artists, Unsere Damen, which was quite unusual at that time, by emphasizing that women painters, Malweibchen, which means painting women, were supported by the head of the Academy of Arts, Detman, and therefore there were over 10 women at the exhibition. Lokalinio kolorito atstovę Goldšteinas įvardijo tekstilės techniką dirbusią Hulda Peters. Jinai buvo gimus Tilžėje, bet aišku gyveno Königsberge, ir ypač jos darbą Kuršių nerijos tema Fischergarten in Schwarzort, tai yra žvejų sodybos darželis Juodkrantėje. Prie moderniųjų moterų dailininkių jisai priskyrė Margaretę Wedel, mes dar ją paminėsime, ir Margaretę Cechlin. Goldstein called Hulda Peters from Königsberg, who used the textile technique, weaving,
She called her a representative of the local colors, and in particular her work on the topic of the Koronian spit, with the title The Flower Garden of a Fisherman's Homestead in Schwarzort. There were two more modern women painters mentioned, Margaret Weeden and Margaret Zenchlich. Šią 2 savaičių estetinę kelionę po parodos sales, turime omeny, kad jis 2 savaitės spausdino Hartungsche Zeitung atsiliepimus apie šitą parodą, Goldsteinas užbaigė optimistiškai. Parodos sėkmė liudijo, jog Königsbergas bus meno miestas. Goldstein finished his 2-week aesthetic journey around the exhibition halls in an optimistic way by pointing out that the success of the exhibition proved that Königsberg was going to become a city of arts. Šio optimizmo fone buvo galima įžvelgti ir Nidos dailininkų kolonijos kontūrus, nes dauguma parodos dailininkų buvo susijęs su Nida ir Kuršių nerija. Dar labiau šį įspūdį sutvirtino prieš pat Pirmąjį pasaulinį karą Königsberge organizuota didelė paroda, kurios pavadinime jau figuravo Kuršių nerija, Die Kurische Nerung in Kunst und Wort. In the background of such optimism, we can see the contours of the Nidan colony of artists, as most of the artists in the exhibition were linked to Nida and the Koronian spit. This impression was reinforced by a big exhibition organized in Königsberg just before the First World War, the Koronian spit in art and word. Beje, kaip ir 1903 metų parodą, taip ir šią parodą organizuojant daug prisidėjo Goetės draugija ir žinoma jos pirmininkas Goldsteinas, nes draugijos įstato 2 punkte buvo užrašyta: laisvo dvasinio visuomenės vystymosi užtikrinimas, ypač per mokslą, meną ir literatūrą, yra labai svarbus. Similar to the exhibition of 1903, the Goethe Society led by Goldstein also contributed to organization of the exhibition, as the second paragraph of the Articles of Association of the Society provided that great importance should be placed on free spiritual development of the society through education, arts and literature. Parodos katalogo įvadinį žodį taip pat parašė Goldsteinas. 1914 metų paroda daug ko ypatinga. Pirmą kartą taip plačiai Rytų Prūsijos meno mylėtojams ir Königsbergo svečiams buvo pristatytas Kuršių nerijos kraštovaizdis ir žinoma Nidos dailininkų kolonija. Be to ši paroda tai ryški Königsbergo intelektualų, ypač mokslininkų ir dailininkų susijusių su Kuršių nerija simbiozės išraiška. Goldstein also wrote the introduction to the catalogue of the exhibition. The exhibition of 1914 was special in many ways. This was the first broad introduction of the Koronian landscape and the Nidan colony of artists to the lovers of the East Prussian art and the visitors of Königsberg. It was also a vivid expression of the symbiosis of the Königsberg intellectuals, especially academics and artists, related to the Koronian spit. Parodos laikotarpį pranešimus skaitė Königsbergo universiteto profesorius Adalbertas Betzenbergeris. Jis Kuršių nerijoje praleido 40 vasarų, turėjo čia vasarnamį, parašė studiją apie Kuršių neriją ir jos gyventojus. Kiti pranešėjai buvo ornitologas profesorius Johanas Tinemanas, pirmos pasaulyje ornitologijos stoties įkūrėjas Rasytėje, tai yra Kuršių nerija, Rytų Prūsijos kultūros, ypač architektūros paveldo tyrėjas profesorius Richardas Detlefsenas, Kuršių neriją eilėmis apdainavęs poetas Walteris Heimanas, taip pat buvo savo žmogus Nidos dailininkų kolonijoje. During the exhibition period, Professor Adalbert Bezenbergeri gave lectures. He had spent 40 summers on the Koronian spit as he had a holiday home there, and he also wrote a study with the title The Koronian Spit and Its Residents. The other lecturers were ornithology professor Johannes Ziedenman, the founder of the first ornithology station in Rasytė on the Koronian spit, Richard Dechlefsen, a researcher of the East Prussian culture and especially the architectural heritage, and the poet Walter Heimann, who was an insider at the Nidan colony of artists.
Išlikęs 1914 metų parodos katalogas liudija, jog parodoje 37 menininkai eksponavo 191 kūrinį, o pirmojų kataloge išvardintas dailininkas Eduardas Andersonas ir jo darbai iškart įvedė į temą. Čia keletas Andersono darbų pavadinimų: Winter in den Seedünen, tai yra žiema pajūrio kopose, arba Boot auf dem Hab, laivas marės ir taip toliau. The catalogue of the exhibition shows that there were 37 artists exhibiting 191 works, and the first works were by Eduard Anderson, which made a good introduction. The two of the titles of his works are Winter in the Seaside Dunes and A Boat in the Lagoon. Viena pirmųjų dailininkų, pradėjusių lankytis Nidoje apie 1880, kurį Nidos dailininkų kolonijos tyrinėtojas Baffordas pavadino šios kolonijos šerdimi, tai yra Kern, Ernsto Bishop Kulmo drobių pavadinimai toje parodoje buvo labai susijęs su Nida. Nider Kirchhof, pavyzdžiui, Nidos kapinės, arba Hermann Blode ir taip toliau. Ernst Bischof Kulm was one of the first of the artists who started visiting Nidden around 1880. And he was named as the core of the colony by a researcher of the Nidden colony, John Bafford. The titles of the paintings by Ernst Bischof Kulm were very much related to Nidden, the Nidden Cemetery and Hermann Blood. Viršutinėje dalyje jūs dar matote Bischof Kulmo paveikslus išvardintus ir norėčiau atkreipti dėmesį į kainas. Kai kurie jų siekia 2500, tai tokių kainų šitam katalogė niekas neturėjo. And if you look at the top of the slide, you can see other titles of his paintings, and I would like to draw your attention to the prices, 2,500, which you will not see with the other artists. Čia minėtos Detlefsenas fotografijas eksponavo, minėtas Eisenblätteris 3 paveikslus. Ir štai viena iš moterų dailininkų, Margaretė Vedel, taip pat eksponavo 5 paveikslus ir visi jie susiję su Nida. You can see in this catalog the other artists exhibiting their works. You can see there were some photographs, and also you can see the woman painter Margaret Vedel, who exhibited 5 pictures at this exhibition. Ir kadangi jau buvo paminėtas Hermanas Blodė, tai dabar ir perinama prie pačios esmės arba Nidos dailininkų kolonijos šerdies. Dauguma Blodės viešbučio svečių 19-20 amžiaus sandūroje ir buvo dailininkai, apskritai intelektualai iš Königsbergo. Hermano Blodės anūkė Maja Mollenhauer 20 amžiaus paskutinėme dešimtmetyje sudarė sąrašą žymesnių svečių, kurie lankėsi viešbutyje, kuriame be dailininkų tame sąraše yra išvardinta 15 rašytojų. Ne vienas muzikas, garsi filmų kūrėja Leni Riefenstahl, psichoanalitikas Zigmundas Freudas, geologas Königsbergo universiteto profesorius ir gintaro kolekcijos vadovas Karlas Andrė, Königsbergo universiteto istorikas profesorius Hans Rothfels, dirbęs ir Oksfordo ir Čikagos universitete, Königsbergo universiteto meno istorijos profesorius Wilhelm Wöhringer, kuris buvo plačiai pripažintas užsienyje dėl šiuolaikinio meno teorinių pagrindų sukūrimo ir taip toliau ir taip toliau. Now it's about time to speak about Hermann Blode. Painters and intellectuals from Königsberg on the whole were the guests at Blode Hotel at the end of the 19th century and beginning of the 20th century. Hermann Blode's granddaughter, Maja Mollenhauer, in the last decade of the 20th century, made a list of the most famous guests of the hotel,
which included 15 writers, many musicians, a famous film producer, Leni Riefenstahl, psychoanalyst Sigmund Freud, geologist Königsberg University professor and head of the Amber Collection Carl André, Königsberg University historian Professor Hans Rochfels, who later worked in Oxford, Chicago, Königsberg University art history professor Wilhelm Woringer, who was a recognized authority on creating theoretical fundamentals of art, and others. Skaidrė, jūs matote Margaritės Vėdel minėtos paveikslas, čia Sambijos pajūris neabejotinai. In the slide you could see a picture by Margaret Weber, it's seaside. Ir žinoma, Blodės viešbučio veranda su paveikslu galerija. And this is the veranda of Blodės Hotel with the picture gallery. Hermano Blodės viešbutis, kaip dailininkų kolonijos rezidencija, buvo anot daugelio autorių vieta, kur žmonės intensyviai gyveno kartu, kalbėdavosi, ginčydavosi, dainuodavo ir linksmindavosi. Būtent tokioje atmosferoje čia vyko apsikeitimas svarbiamis idėjomis, ar tai būtų ekspresionizmo užgimimo laikas prieš pat Pirmą pasaulinį karą, ar sąmoningas protestas prieš nacionalsocializmą 20-ojo amžiaus 4-ajame dešimtmetyje. Šis dailininkų ir intelektualų bendradarbiavimas sukūrė reikšmingą Europos kultūros paveldą, kuriame figūruoja ir Nidos dailininkų kolonija, o šio kultūros paveldo puoselėjimas yra svarbi čia dabar gyvenančių žmonių kultūrinė aspiracija. Tai liudija ir šis renginys. Dėkuoju uždėmesi. According to many authors, Herman Blodės Hotel, as a residence of the colony of artists, was a place where people lived together, talked, argued, sang, and had fun. In such an atmosphere, the exchange of ideas occurred, and whether it was the time when expressionism emerged just before the First World War, or a conscious protest against National Socialism in the fourth decade of the 20th century. This collaboration of artists and intellectuals created some significant heritage of the European culture, in which the Nidan colony of artists plays an important role, and preserving this heritage has become an important aspiration of the people living here now. And I believe that this event is also a proof to that. Thank you for your attention. Tai dėkojame gerbiamai docentai Nijolei Strakauskaitei už tiek daug naujų faktų atskleidimą. Iš ties tai tik galim konstatuoti, jog daktarui Goldšteinui mes taip pat per mažai dėmesio skiriame, nes jis ne tik pakvietė Tomą Maną į Nidą, tačiau prisidėjo ir prie Nidos dailininkų kolonijos klaidos. Thank you to Nijole for revealing new facts, and I should also say that we have paid probably not enough attention to Goldstein, who has not only brought Thomas Mann here, but also contributed to the colony of artists. Noriu pristatyti dar vieną šios konferencijos pranešėją, tai yra Aušra Fezer, Kuršių nerijos nacionalinio parko direktorė. Ji taip pat yra viena aktyviausių vadovų ir viena aktyviausių moterų Neringoje. Ir kiek iš pokalbio su Aušra man teko suprasti, jog ji buvo turbūt pirmoji Neringoje sužinojusi apie Nidos dailininkų koloniją iš labai arti, kadangi pasklidus vokiečių turistams Nidoje, Aušra skaitė knygas ir gidavo ir tiesiogiai iš turistų prisiminimų sužinojo apie šitą koloniją. Tai labai įdomu bus išgirsti pranešimą kraštovaizdis įkvėpęs dailininkus. Gal aš pristatysiu, ar ne? Now I would like to introduce another speaker, Aušra Fezer, who is the director of the Koronian Spit National Park. And Aušra is also a very active member of the community. She was actually the first to find out about the colony of artists, and that message came from the German tourists visiting this region. She also read some books, and she is very knowledgeable about the colony of artists. And now her
paper is about the Nida colony of arts, with the title Inspired by the Landscape. Ir dar atsiprašau, keletą organizacinių reikalų. 1 valandą turime numatę pietus kavinėje Kuršis. Būtų tikrai labai gerai kaip nors nevėluoti. Ir po to 2 valandą tęsime konferenciją. And some organizational things. At 1 o'clock we've got a lunch break at cafeteria Kuršis. And it would be good if everybody follows the time. Taigi, laba diena. Pirmiausia, labai ačiū, kad mane čia pakvietėt. Ir kadangi Lina jau išdavė tokią vieną labai svarbią mano pranešimo detalę, tai galbūt aš tikrai nuo jos ir pradėsiu. Thank you for inviting me here. And as Lina has already mentioned, a very important detail of my talk, which I will probably start with. Iš tikrųjų, tai dar ir sovietiniais laikais, ir aš čia atvažiavau 88 metais, apie Tomą Maną žinojo kiekvienas vaikas istoriją. Žinojo, kad čia jis gyveno, žinojo, kad čia jo namelis. Tačiau tikrai šita dailininkų kolonijos istorija buvo gilioje paslaptyje. Ir būtent 90 metais, kadangi mokėjau vokiečių kalbą, aš dirbau su pradedančiais čia važiuoti vokiečių turistais ir jie man padavė tokią nedidelę knygelę, kurią skaitant, aš dabar prisimenu tą nenusakomos laimės jausmą. Aš pajutau visą savo esybę tai, kas čia vyko ne vieną dešimtmetį. My story would come back to the Soviet times. I arrived in Nida in 1988, and at that time, even children could tell you about Thomas Mann, about his holiday home here. However, the history of the colony of arts was a deep secret. And starting with the year 1990, when the first German-speaking tourists came here, and I knew German language very well at that time, so I was approached by German tourists who gave me a very small book. And now I still have that feeling of happiness, that thrill which I had when reading that book. Aš neatsimenu tos knygelės autorius, tik žinau, kad buvo parašytas toks sakinys, kad norint pamatyti, kaip atrodo apaštalai, reikia atvažiuoti į Nidą ir stebėti vietinių žvejų gyvenimą. Jie gyveno būtent tokį apaštalinį gyvenimą. Tai iš karto pagalvojau, va taip, vadinasi, menininkai iš tikrųjų pajuto vietos dvasią ir tai yra labai svarbu. I can't remember the author of the book, but it reminds me of a saying that if you want to understand the life of saints, you can observe the local fishermen and you'll get that feeling. And that made me think that the artists of that time could feel the local atmosphere and the local spirit very well. Taigi šią temą aš gyniausi savo gido licenciją ir žinau, kad niekas nieko nebuvo girdėjęs, todėl pulka žmonių rašėsi viską, ką aš pasakojau. Ir dabar labai džiaugiuosi, kad šita tema jau tampa labai svarbia ir aktualia Nidoje. And I defended my guide's license using this topic, and I remember that at that time nobody knew anything about this colony. And a lot of people who were listening to me were making notes. And now I see that this topic has become really relevant.
Ir dar įkvėpta irgi to momento, ten buvo minimas Pechšteinas, kuris sakė, kad tik negailėkite spalvos. Aš nuspalvinau visas savo skaidrės ryškiomis spalvomis. Tai irgi vedama to įspūdžio. And inspired by the very moment, which reminds me of Goldstein saying that don't save on colors. That's what I applied to my slides. You will see that they are really colorful. Taigi, žinoma, kad Kuršių nerija savo kraštovaizdžiu labai stipriai išsiskiria iš įprastų Europos kraštovaizdžių, bet paprastai visą laiką yra per mažai tik tai vieno faktoriaus. Todėl čia ir rašau, kodėl Nidoje, kodėl tada ir kodėl dabar. Of course, the landscape of the Coronian spit is far from that common to the European landscape. And there is one fact important which is expressed by the three questions: why Nida, why then, and why now? Taigi labai yra svarbu ne tik tai kraštovaizdis, bet ir kas tave sutinka. Ir aš manau, kad Hermano Blodės asmenybė vaidino tikrai nepaprastai didelį vaidmenį, nes atvykę dailininkai jautėsi kaip namuose. Of course, the landscape is very important, but there are more things to that. It's people who you meet. And I believe that Herman Blodė's personality plays a very important role here. Labai pasisekė, kad Hermano Blodės veiklą perėmė jo žentas Ernstas Mollenhaueris. Vakar klausiausi docentės Dalios Kiseliūnaitės pasakojimo apie kuršininkus ir poilsiautojus. Tai buvo įrašas, kada kalbasi broliai sakučiai ir pasakoja, va jisai, Mollenhaueris, liepė raudonai dažyti namus ir mėlynai vėjalentės ir langinės baltai, ir šiaudais dengti stogus, o pats tai taip nedarė. Dengė raudonai stogus čerpėm ir dažė visai kitom spalvom. Tad ši tema, kiek dailininkai įtakojo dabartinės Nidos tradicinių pastatų ir tradicinių vaizdų atmosferą, manau, kad dar irgi verta mokslinių tyrimų. Lucky for Nida, Herman Blodė's activity was taken over by his son-in-law, Ernst Mollenhauer. And just yesterday, I was listening to a lecture in which there was an extract from a conversation between the local people and the holiday makers. And in that conversation, they said that he encouraged us to paint our houses in red color, and the windows and doors in blue color, and to put straw on the roofs, use straw as material for roofs, but he himself didn't follow these rules. That means that the artist's influence at that time was really significant. Taigi čia keletą nuotraukų iš buvusio viešbučio, bet dabar įdomios, manau, ateities perspektyvos. Tai, kas liko dabar, dalinai labai primena senąjį viešbutį, ir prieš kelias dienas teko susitikti su dabartiniu nauju viešbučio savininku, kuris paliko labai gerą įspūdį ir tikrai su noru čia palikti ne tik tai tą mažąjį muziejų, bet ir pačiame viešbutyje kurti būtent dailininkų kolonijos atmosferą. Todėl šiandien mūsų svečio iš Prancūzijos paskaita ir mintis apie kultūrinį viešbutį, manau, tai yra tiesiai į 10-tuką šita kryptis. You could see some pictures, what the hotel looked like at that time, but I think the future perspective is also important. And the present building of the hotel reminds of that.
old house. However, the new owner of the house is has an intention to continue and to create that atmosphere which was characteristic of the colony of artists. And when I was listening to our guests from France idea about the cultural hotel, I think this is the most relevant idea this time. Džiaugiuosi, kad turiu nuotraukų iš senojo muziejuko, galbūt tai kada nors pravers, nes tai irgi jau ko gero negrįžtama praeitis, jeigu jis bus įkurtas, jisai bus kitoks. And I'm happy that I still have some photographs of the old museum, because I believe then a new museum is set up in that building, it will be different. Taigi, tą visą laiką, kada mes beveik nieko nežinojome apie šitą galingą istoriją, jinai buvo gyva toliau nuo mūsų. During that time when we were unaware of that great history, I think it was somewhere further from us. Tačiau tikrai su didžiausiu džiaugsmu prisimenu 2010-2011 metus, kada atėjo žinia, jog Nidos dailininkų kolonijos darbai sugrįžo į Nidą ir iniciatoriai yra Aleksandro Popovo šeima. Pranešimą išgirsime, irgi tai buvo toks antras laimės jausmas. Another feeling of happiness given to me goes back to the year 2010 to 2011, when there was a message coming about the works of art of the Nidan colony of artists coming back to Nida, and the initiative came from the Popov family. Būtent šitų įvykių inspiruota, po inspiracijos pavyko suorganizuoti kelionę į Vorpsvedę ir prikalbinti važiuoti ir merą. Ir vėlgi galbūt atsitiktinumas, bet kaip tik tuo metu Liuneburgą buvo atidaroma didžiulė Nidos dailininkų kolonijos paroda. Ir įsivaizduokite, mūsų meras turėjo sakyti kalbą. Aš dabar jisai ją pasakytų žymiai lengviau, bet aš įsivaizduoju, kaip jam tada turėjo būti baisu. Inspired by those events, I managed to organize a trip of the representatives of Nida municipality and were to the exhibition of the artists of the Nida colony, and I can imagine how difficult it was for the mayor of Neringoje to give a speech at that conference in the year 2013 in Vorpsvedę, and if he had to make that speech now, it would be easier. O po 3 metų gavome pakvietimą dalyvauti taip pat Vorpsvedėje euroArt asociacijos susibūrime. Tada jau man buvo taip baisu ir kartu kažkoks gėdos jausmas, kad mes nieko iki šiol nepadarėme, kad jau mes taip seniai žinom šią istoriją, bet lyg ir nieko nėra apčiuopiamo. Ir galvoju, na ką man tokio parodyti. Tačiau nuvykus ten su gerbiama Vitalija Jonušienė, pasijutome kaip danguje. Pasirodo, visuose euroArt susibūrimuose Nidos vardas skambėdavo visada. Ir apie ją žinojo, mes tik to nejutome, todėl mes buvome kaip eksponatai iš šitos vietos ir sutikti su milžiniška pagarba. Okay, and 3 years later we received an invitation from euroArt Association to take part at convention of the association in Vorpsvedę. And when me and my colleague Vitalija Jonušienė were going there, we felt a little ashamed,
thinking that we hadn't done anything about the colony. We had known the history for quite some time. However, there were no material steps made. But when we arrived there, we felt relieved because people knew Nida, and that name was known to the participants, and we ourselves felt like exhibits at that event. Taigi pagalvojau, kad didžioji dauguma žmonių pažįsta Nidą tik tai iš Nidos dailininkų kolonijos paveikslų, kad jie nežino, kaip atrodo dabar šita vieta. Ir pradėjau ieškoti ir lyginti, ar galima dar atrasti tuos pačius motyvus, kurie kažkada inspiravo dailininkus šiais laikais. Ir tai buvo į 10. I thought that most people knew Nida from the paintings of the artists of the colony, and they didn't know what it looked like in present time. Therefore, I started looking for and comparing the motives which had inspired the artists at that time. Taigi aš ir dabar labai norėčiau prabėgti, nors jūs puikiai žinot, kaip atrodo dabar, žinot ir paveikslus, bet dar kartą pabandykim palyginti, nes dabar mes turim kitą iššūkį. Kažkaip tai turim išlaikyti, jau dabar žinom, kas vertinga, todėl kažkaip turim išlaikyti tuos motyvus, tuos vaizdus, kurie kažkada tai įkvėpė menininkus ir, manau, įkvėpė ir dabar atvažiuojančius čia ir menininkus ir šiaip lankytojus. Tai kaip... I would like to go through those works of art, and I would like to invite you to compare. The challenge is how to maintain all those motives and the sceneries which inspired the artists then, and they are still inspiring to the current generation. Turiu patikinti, kad šiuo metu yra apie 50 briedžių Kuršių Nerijoje ir kai žiūri šitą nuotrauką, nelabai atskirsiu, kur paveikslas, kur nuotrauka. I would like to boast that we have 50 mooses here on the Coronian Spit, and when you look at this slide, you'll probably have a difficulty distinguishing which is a picture and which is a photograph. Truputėlį kita situacija yra su kopomis. Mes dabar galime tik įsivaizduoti, ką pajuto žmonės atvažiavę, dailininkai atvažiavę ne tiek iš Karaliaučiaus, tiek iš Berlyno, iš Dresdeno, pamatė šituos smėlio kalnus. Ir tie, kurie pamatė paveikslus ir juose nutapytas kopas parodoje Berlyne. Another situation is related to the dunes. I can only imagine now what those people who came here from Königsberg, Berlin or Dresden felt about the dunes, and probably their impression was made by those pictures that they had seen in exhibitions. Tuo metu šitie kalnai atrodė nenugalimi, tačiau miškų zonoje yra normalu, kad kopos pamažu rimsta, įgauna žalius kilimus, kitus atspalvius, kitas formas. Probably these views are indefiable, but it's natural that dunes have become still and they start acquiring different shapes. Tačiau turim dar ir Nidos dailininkų kolonijos meistrų, vertų vaizdų. But we still have some views which are worthwhile to the artists, the masters of the colony of artists. Taigi jūra taip pat vienas iš dailininkų motyvų ir spalvos ir ypatingai vakariniai vaizdai visiškai nepasikeitė. The sea is another motive,
and you probably can see that neither the colors nor the evening scenery has changed. Paplūdimiai kažkodėl buvo tapomi tokiais mėlynais tonais. Na ir iš tikrųjų kartais, ypatingai ne sezono metu, tikrai labai pataikyta. You see that the beaches used to be painted in somehow blue shades, and probably that's still the same when it's not the season. Aišku, pati aktyviausia yra Marių pakrantė ir jos neatsiejama dalis senosios medinės burvaltės. Čia pokyčių yra tikrai daug. The most changes probably have happened on the coastline of the lagoon, and you can see the wooden sailing boats in the pictures, which probably is the most change. Tam, kad tas vienišas kurėnas kažkaip išsiskirtų, reikia dažnai praeiti pro automobilius, matyti jį tarp kitų laivų, tačiau vis tiek labai džiaugiamės, kad nors vienas jis dar yra likęs. And when we see this traditional local lowly sailing boat among the other boats, we are still happy to see it there, so different from the other boats. Labai romantiškai visada atrodo būtent vienišas laivelis. Ir labai džiugu, kad šitos burvaltės kapitonas Aurelijus, netgi ir neturėdamas klientų, tiesiog vakarais išeina į marias tam, kad jį fotografuotų ir visi džiaugtųsi šitais vaizdais. Tai yra tikrai kažkas nuostabaus. Looking at this lonely boat seems so romantic. And what really is important that the captain of this boat, Aurelius, even when he has no people to take for a sail, goes into the lagoon on his own so that photographs could be taken of him. Taigi burvaltės Marių pakrantėje pakeitė žvejų botai, kurie taip pat yra nemažiau romantiški ir šiuo metu irgi jau, taip sakyti, istorija. And you see that the fishermen boats have replaced the sailing boats, and this is also history now. Na, čia dar apie vienišus laivelius. Čia visų fotografuojama ir tapoma dailininkų ta vieniša valtis. Ir aš žinau, kad šeimininkas ją beveik nesinaudoja, jie tiesiog tam yra ir pririšęs, ir tai yra nuostabu. And speaking of lonely boats, you can now see this boat which is not actually used by the owner, but it's there to be photographed and to be painted. Taigi, manau, kad senosios Nidos vaizdų šiuo metu galima labiau surasti, ko gero, Preiloje. Taigi, Preilą reikia saugoti, kad ten neįvyktų per daug pokyčių, nes Nidoje tų vaizdų, tos atmosferos jau tikrai nedaug. I believe that Preila is the location which has kept the old landscapes, and it should be protected because in Nida we can't see those sceneries anymore. Taigi dailininkai Nidoje tikrai įprastas vaizdas iki šiol. Labai dažnai galima matyti ir dabar, kaip matote, tapo jau nebe kurėną, bet žvejų botą. And artists are a common sight in Nida, and as you can see, what has changed is only the type of boats they paint now. It's a fishing boat. Vienas iš mylimų motyvų – itališkas vaizdas. Deja, jisai tikrai labai pasikeitęs, pušys yra užaugę ir kaip vienas miškininkas man sakė, žinai, kaip miškininkus moko, kad tiesus medis yra geras medis, kreivas medis yra blogas medis. Ir jie kerta kreivus medžius, o pas mus atvirkščiai, pas mus reikia palikti kreivus tam, kad išsaugotume atmosferą.
And this is the Italian, so-called motif of Italian scenery, and this has changed a lot. You can see that the pine trees have grown, and as the rangers say which tree should be cut. If it's straight, then it should be kept. If it's not, it should be removed. But now we see that this is vice versa. Ir dar tolumoje atkreipė dėmesį į bulvikio ragą, kuris buvo visai baltas ir dabar baltos spalvos nebelikė. And you can see in the distance bulvikis horn, which used to be white, but now the color has gone. Na, senosios Nidos kapinaitės, galim tik pasidžiaugti, apskritai jų galėjo nebelikti, bet jos yra saugomos, labai lankomos ir tikrai reikia tuo tik tai pasidžiaugti. We are happy about the old cemetery. It could have disappeared some time ago, but we managed to keep it to this day, and we are happy that it's still visited and protected. Kai dabar žiūriu į švyturį, jisai spinduliuoja visai kitą emociją. Tuo metu, kai jis buvo uždarytas, mes apie jį kažkaip tai net negalvojom, jisai neturėjo tokio svorio Nidoje. Kai dabar galima jį aplankyti, jis tapo iš tikrųjų labai stiprus naratyvas Nidoje. As for the lighthouse, you see that it's now radiating a different emotion. What it used to be before when it was closed was different, and now it has acquired some weight and it gives us a strong motive and narrative. Taigi, dangus, saulėtekiai, mėnulio takai, debesys, na manau, kad tie spektakliai mus žavi ir juos sunku perteikti, reikia piešti visai kitaip, kad nebūtų kičo, bet tai yra vienas iš tokių vyraujančių vaizdų pamary. If we look at the sky, the sunrise, the path of the moon, the clouds, and other spectacles of the sky, you see that they have to be expressed somehow different, and this is one of the prevailing motives. Taigi Nidos žvejų namai tapo vilomis, daugiabučiais dažnai, bet jie taip pat dar verti plunksnos teptuko iki šiol. And when we look at the fishermen's houses, you see that they have been converted into villas and apartment blocks, but we still can paint them in a different view. Tik dailininkų kolonijoje labai dažnai būtent namų stogus tapydavo nuo kopos iš viršaus. Tai šiuo metu tokių vaizdų vis mažiau, nes tiesiog miškas užaugo taip, kad tų stogų nebesimato. Bet netyčia radau nuo savo namo kiemo tokį vaizdą, man visai netikėta. If we speak of the roofs, it has become more complicated to paint them from the dunes or from above, and it's become quite a rare scenery. You can't see the roofs, but that was some like an eye-opener to me when I noticed that I can see the roofs from the garden of my house. Iš tikrųjų, iš stoglangio namo mano fotografuota. The roof window. Taigi, dar kartą grįžtu prie žvejų kaimo, mes vis sakome, Nida žvejų kaimas virtęs kurortu. Ar dar Nidoje yra žvejų kaimo? Na, reikėtų diskutuoti. Todėl ir nuotraukos yra ne iš Nidos, bet iš Preilos, kurios būtent primena labiausiai žvejų kaimą, pieštą dailininkų. In terms of the fishermen's villages,
Somehow they have been converted into resort villages. And if we think of the settlements of Neringa, I think that Preila has remained the most characteristic of the past. And we don't have such views in Nida. Taip greitai nesugebėjau rasti paveikslų su gėlių darželiais, žinau tikrai, kad jų yra ir labai džiaugiuosi, kad šitų motyvų taip pat dar pakanka, bet jie irgi yra labai nykstantys ir saugotini. It's a shame that I was not able to find more pictures with the flower gardens. However, these are still to be kept for the future. Taigi, tų žvejų buitis, kuri labai dažnai buvo vaizduojama, jinai liko tik istorijoje ir ekspozicijose. Čia yra viena iš jų. The everyday life of the local fishermen has only remained in history and in exhibition displays. Tačiau tautinis kostiumas dar dėvimas ir naudojamas net ir asmeninėse šventėse. However, the national costume has been worn and has been used even in family events. Tikrai yra ne vienas paveikslas, irgi aš taip greitai neradau. Na ir čia yra mergvakaris, poltera, ne kažkaip vadinasi jo. Čia yra tikrai apsirengę, ne kažkoks ansamblis, čia yra tikras įvykis, tikras meninė šventė ir pažiūrėkit kokią nuotaiką. If we are looking at this photograph, this is not a show, this is a really family event when young women meet before on the last evening or before the wedding. And it's not has been put as a show, that's something people still use. Tai jaunosios seserys pirmą kartą buvo apsirengę tos kostiumus, bet jautėsi kaip karalienės. The sisters of the bride were wearing those costumes for the first time in their lives, but they said they were feeling like queens. Yra peizažų, kurių dabar nežinau, kur rasti. Taip galvoju, ką čia norėjo parodyti, kurią čia vietą, nežinau. So these are called lost landscapes because I can't identify which place was depicted here. Taigi čia tiesiog labai graži citata, gal ir nebūtina čia jos visos versti, iš nuostabios knygos, kurią išleido Tomo Mano kultūros centras, taip, ar muziejus, nežinau, muziejus. Tiesiog skaičiau aš ją kelis kartus ir tokių nuostabių Nidos aprašymų, kokių, ko gero, nuo pasargės nebuvo. Tai labai. What I've got here is a quotation from the book published by Tomas Manas Museum. I have read it a few times and I have found some very nice words which probably, and the descriptions which haven't been written for a long time. Dabar keletą labai greitai nuotraukų, dar materialių pėdsakų iš Nidoje ilgiau gyvenusių dailininkų. Tai nuostabiai gražus Richardo Teodoro Birštengelio namas, o pasiprašius į vidų jo radau ten nuotraukas, kurios liko iš senųjų savininkų ir iki šiol dabar ten tebėra. If speaking of the material trace of the artists of the colony, that this is the house of Richard Theodor Birnstengel, and when I was invited inside, I could see the pictures kept by the present owner, which were taken over, left as heritage from previous owners. Džiugu, kad Birštengelis suprato, kad piliarožės yra labai svarbios. Svarbus Kuršių nerijos naratyvas, netgi taip galėčiau pasakyti. And Birštengel realized that local flowers made a strong narrative of the local atmosphere.
dailininko Karlo Knaufo namas. Čia mes turime didelę sėkmę, kad Vokietijos pilietis Bernd Šimke yra aktyvus Karlo Knaufo kolekcionierius ir taip pat galima pamatyti jo viloje šitos paveikslus. O namas taip pat išlikęs visų gražumu. What we see in this picture is the house of artist Karl Knauf, and it's good that a German citizen who is the collector of his pictures has kept them. Na, fotografo Paulo Izenfelzo namas, deja, nepavyko jo išsaugoti, tikrai jo vaizdas pasikeitė, bet vis tiek reikia džiaugtis, kad jis ten yra. If we look at this house, it's photographer Paul Isenfeld's house, and it's a shame that we haven't managed to keep the look of the house, the previous look, but we are still happy that it's still there. Na ir dailininkų kolonijos aprašymuose Tomas Manas minimas kaip būtent šios kolonijos dalis. Be jos jisai čia nebūtų atvykęs, o dabar jau mes sėdim tame name ir negalim įsivaizduoti Nidos be jo. In the descriptions of the colony, we see that Thomas Mann was mentioned as part of the colony, and we now can't imagine this place without him. Čia tiesiog esu surinkus nuotraukas, kaip keitėsi Tomo Mano vaizdas. Tikrai galbūt įdomu pažiūrėti. Čia Vokietijoje rodžiau šitas skaidrės, tai vokiškai parašyta, ne viskas. I showed these slides in Germany, therefore you see that something is the words written in German, but I have collected these pictures as evidence of Thomas Mannas in Nida. Ar Nida pasikeitė? Klausimas, manau, kad čia nėra ką atsakinėti. Čia kelias nuotraukos iš sovietmečio pokyčių. Dabar neseniai padaryta nuotrauka su pastatais, kurių vargu ar kas nors norės fotografuoti ir piešti. Bet matyt, kiekvienoje istorinėje vietoje turi būti namai skirti fotografavimui ir namai skirti gyvenimui. Jeigu vienų ar kitų pritrūks, bus blogai. If we look at these pictures, the question is, has Nida changed? And at the bottom you see a picture from the Soviet time, and then the present time. The question is if anyone would like to take pictures of these buildings. Might be of no interest. And then you come to that idea that in any place there should be some houses which are to be kept in the photographs, and there are the residential areas. Taigi, Nidos dailininkų kolonijos tradicija yra gyva. Labai džiaugiuosi, kad Nacionalinio parko direkcija bendradarbiauja su Tomo Mano muziejumi ir tikrai ypatingai didelę sėkmę turintis 5 vasaras jau vykstantis plenerų ciklas Smiltynėje. Tai čia tiesiog matosi, pažiūrėkite į veidų žmonių, jie tokie laimingi, kad esu girdėjusi iš tų moterų dažniausiai, sako, mes laukiame visus metus šito įvykio atvažiuoti ir tapyti. The tradition is still alive, and there is that collaboration with the museum. And the most successful project, which has continued for 5 summers now, is the plenary cycle in Smiltynė, where artists come and do their projects. And if you look at these faces, you see the happiness on them. And as it has been said by some of the participants,
they had been waiting for that event for the whole year so that they can come and paint that place. Tai va, jeigu dailininkų nėra, tai kartais tenka juos ir suvaidinti, o kodėlgi ne. Tam, kad papasakotumėm dailininkų kolonijos istoriją, čia vienas iš teatralizuotos ekskursijos fragmentų. So if there are no real artists, sometimes we have to put a show and pretend that the artist is there to tell the story, and you can see the photographs of such an event. Tai va, ir dar pabaigoje labai norėjau, kad paskaitytumėt iš Henrio Fukso knygelės apie Kuršių nerijos žvejų tikėjimus ir prietarus vieną trumpą istoriją apie susijusią su dailininkų kolonija. Gal tada galėtumėt. Now, to round up my talk, I would like to give you this extract from Henry Fuchs' book about the faith and superstitions of the fishermen, the local fishermen. What it says here in the text is that the funniest thing is that a resident of the seaside who has never had any doubt that there are mermaids in the sea. One of them, a highly respected fisherman, says that he saw a mermaid some 15 to 20 steps from him. By the way, in that summer, an artist who came to the sea was also set up a studio of painting naked bodies, and the mermaids were the ones who he painted. About this event, there's been a talk for some years in the village. Taigi labai ačiū dar kartelį už galimybę savo mintimis pasidalinti ir tikrai labai tikiuosi, kad dar tie laikai turi metą savo šešėlį, kada dailininkai ir žvejai gyveno kaip tokia nuostabi bendra kažkokia tai kolonija ir kad mes taip pat rasime ir santykį su ja ir jinai mums atneš labai daug šviesių dalykų. So I would like to thank for this opportunity to share my ideas, and I hope that the times will come when this shade of artists and fishermen living in a common colony will find its expression current days, and this is the bright thing that we can keep. Tai ačiū labai gerbiamai Aušrai už tokį spalvingą, įdomų, įvairiapusį pranešimą keliantį nemažai diskusijų, prie kurių mes sugrįšime konferencijos pabaigoje. I would like to thank Ausra for this versatile talk, and we will come back to it at the end of our conference. Taip pat noriu padėkoti Salomėjai Šatieniai už tokį sunkų darbą šiandienos. Nežinau, kad po pietų pertraukos jį mus palieka. And thank you to the interpreter. Taigi skelbiu pertrauką 1 valandos. Now there will be an hour lunch break. Na, o dabar norėčiau pristatyti mūsų kitą pranešėją, tai yra Jelena Kosinova, ji yra viešosios įstaigos Niden atstovė. Na, ši organizacija išties į visą Nidos dailininkų kolonijos atgaivinimą atnešė tiesiog naują įkvėpimą, kadangi su viešąja įstaiga Niden mes
galėjome plačiau susipažinti su visa šia istorija ir pamatyti tikrus paveikslus, kuriuos šios organizacijos vadovas Aleksandras Popovas per daugiau kaip 10 metų kolekcionavo, supirkinėjo juos aukcionuose ir šiandien yra ko gero daugiau kaip 1500 darbų, jei klystų, galbūt gerbiama Jelena mane pataisys. Ir apie pačią veiklą ir apie svarbą, jų veiklos svarbą pristatys pati Jelena. And now I would like to introduce our next speaker, Jelena Kosinova, representing the public institution Niden, and we are very grateful to be cooperating with this institution because it offered the opportunity to see the works from the original art colony presented by Alexander Popov, and there is now a collection of about 1,500 works, and I believe that Jelena will tell us more about it. Nematau Jelenos mūsų tarpe, tai prašau, kviečiu jūs. Labą dieną. Esu Jelena Kosinova, viena iš steigėjų VŠI Niden, Aleksandro Popovo, kolekcininko dukra. Man iš tikrųjų labai didelis iššūkis būti paskutiniai šios konferencijos, prieš paskutiniai konferencijos dalyviai. Ir pradžioje aš galvoju, kaip čia mes grįšim dabar. Po visų tų globalių projektų, kurie vykdami dabar Nidos dailininkų kolonijų, tai ką mes darysim, ta prasme, ką aš rodysiu dabar? Good afternoon. I'm Jelena Kosinova, the founder of the public institution in Niden and the daughter of a collectioner, Alexander Popov. I was a bit worried about being almost the last speaker in this conference and how we should go back from these large and global projects to the history. Bet po to aš pagalvoju, kad visiškai labai gerai. Ir aš dabar jūs kviečiu į nepaprastą kelionę. Kadangi pristatant kolekciją, tu turi surašyti ir palengvinti vertėjų darbą, o yra tam tikros taisyklės, tai aš skaitysiu tekstą, o slaidai eis visiškai atskirai. Tai aš prašau jūs, kas norit, klausykitės, ką aš pasakosiu, kas norit, žiūrėkit, aš kviečiu jūs į meno galeriją ir džiaukitės vaizdais. Pradžioje aš parodysiu tą, ką mes turim dabar eksponavę Prano Domšaičio galerijai. O po to aš norėčiau pasiūlyti jums vieną staigmeną, bet dabar tai džiaukitės, just relax. Now I would like to invite you on a special journey. Since I've prepared my speech beforehand, I will now read the text and slides will go separately. They will show you a sort of an art gallery, so just enjoy the views. First, I will show the exhibits that we have now at the Pranas Domšaitis gallery, and later on I will have a surprise for you, but we'll come back to that later. Pastarąjį dešimtmetį Lietuvos dailės gyvenimo kontekste vis dažniau skamba žinios apie Rytų Prūsijos dailės paveldą. Jam skiriamas parodos, kultūros renginiai.
Svarbiausias nuopelnas šioje srityje tenka klaipėdiečių kolekcininkui, iš tikrųjų mano tėvui, Aleksandrui Popovui ir jo Rytų Prūsijos 19-20 amžiaus tapybos grafikos rinkiniui. In the last decade, in the context of the Lithuanian art, there has been a greater awareness of the art heritage of East Prussia, expressed in exhibitions and cultural events. The most important merit goes to Alexander Popov, a collector from Klaipėda and my father, and his collection of the 19th century and the first half of the 20th century paintings and drawings. Ne tik didesnių ir mažesnių vakarų Lietuvos miestų ir miestelių, Klaipėdos, Rusnės, Šilutės, Nidos, dailės mylėtojams, bet ir Vilniaus, Kauno, Anykščių, kitų miestų visuomenė su dideliu susidomėjimu lankėsi parodose, kuriuose buvo pristatomi kūriniai iš Aleksandro Popovo Rytų Prūsijos dailės rinkinio. The exhibitions displaying the works of art from Popov's collection of East Prussia art were attended by both art lovers of smaller towns of western Lithuania, like Rusnė, Šilutė and Nida, but also from all over Lithuania, from people from Klaipėda, Vilnius, Kaunas, Anykščiai. Rinkinį Popovas pradėjo kaupti nuo 2005 metų. Dėmesys ir pagarba kraštui, kuriame jis pragyveno didžiąją gyvenimo dalį, paskatino Aleksandrą Popovą domėtis jo istoriją, kultūrinė praeitimi. Šis domėjimasis išaugo į didžiulę, per 1500 eksponatų rūpestingai surinktą ir nuolat pildomą dailės kūrinių rinkinį, kuriame konkrečiais artefaktais sugrąžinamas prarastų laikytas Rytprūsių dailės paveldas, įvaizdinama užmarštin nugrimzdžiusios žemės kultūrinė istorija. Popov started collecting the pieces of art in 2005. The attention and respect to the land where he lived most of his life encouraged his interest in its history and cultural heritage. This interest grew into a large collection on 1,500 exhibits, a collection which was meticulously collected and continually added to with the new works of art, and which represented the returning of the heritage of East Prussia art, which had been considered lost, and which visualized the history of the land which had sunk into oblivion. Greitai auganti kolekcija skatino aktualizuoti rinkinį, vykdyti informacinę sklaidą visuomenėje. Tuo tikslu 2009 metais Aleksandras Popovas kartu su bendraminčiais įkūrė Rytų Prūsijos dailės mylėtojų draugiją Nidan, kuri administruoja rinkinį. Kartu su draugijos nariais, jos pirmininkas Aleksandras Popovas nuolat organizuoja rinkinio parodas įvairiuose šalies miestuose. Iki 2021 metų surinkta daugiau negu 30 parodų. Sudarė pažintinį šviečiamį leidinį apie Rytprūsių dailę kelionį į prūsiškąją Barbizoną, kurį 2013 metais išleido lietuvių kalba, vėliau ir rusų kalba. The fast-growing collection encouraged us to raise awareness and disseminate information about the collection in society. With this intention, in 2009, Popov and some like-minded people set up the Society of East Prussian Art Lovers Nidan, which administers the collection. Popov, the chairman of society, and the members organized exhibitions in different towns of Lithuania, and by 2021, there had been over 13 exhibitions organized. They have also issued a publication and an educational book about the art of East Prussia called A Journey to the Prussian Barbizon, which was published in 2013 in Lithuania and later on in Russian language. Kodėl Aleksandro Popovo rinkinys yra toks aktualus ir svarbus Klaipėdos krašto, Mažosios Lietuvos etnografinio regiono ir be jokios abejonės visos šalies kontekste? Kokie jo privalumai? Rytų Prūsijos dailėje jau nuo 16 amžiaus, nors ir vėluodamas, ryškėjo visos tuo metu Europos mene plitusios stilistinės kryptis ir tendencijos. Ji pasižymėjo plačiais tarptautiniais meno ryšiais.
What makes the Popov's collection so relevant and important in the context of Klaipėda region, the ethnographic region of Lithuania Minor, and undoubtedly in the international context? What are its advantages? From the 16th century, in the art of East Prussia, although with some delay, there was an emergence of all the stylistic trends of the European art, and it maintained wide international relationships. Sudėtinga krašto istorija 20 amžiaus istorijos lūžiai nunešė užmarštin daugelį čia kūrusių dailininkų vardus. Nemažai jų kūrinių pražuvo, tik vienetai išliko muziejuose ar pas privačius asmenis. Due to the complicated history of the region and the historical fractures of the 20th century, the names of many local artists were forgotten and many of their works were lost, with only some surviving in museums and at private collections. Aleksandro Popovo tikslingai kaupiamas rinkinys vertingas ir estetinė, ir istorinė pažintinė prasme. Paveikslai ir grafikos darbai vaizdingai pasakoja apie kraštą ir jo gamtą, skatina domėtis ir padeda giliau pažinti dviejų svarbiausių prie rytų Prūsijos dailės formavimo prisidėjusių reiškinių. Karaliaučiaus dailės akademijos veikia nuo 1845 metų iki 1945 metų pradžios ir Nidos dailininkų kolonijos. Irgi veikia iki 1945 metų pradžios istorija. Popov's collection, which was purposefully collected, is valuable in both aesthetic and historical educational terms, as the paintings and drawings depict a picturesque story of the land and its nature. It encourages interest and helps to get to know two significant developments which contributed to the development of East Prussian art. That is the Königsberg Art Academy, which operated from 1845 to the beginning of 1945, and the Nidan Colony of Artists, which also operated until the beginning of 1945. Rinkinio svarba tvirtina ir vienas išskirtinis jo pristatymo visuomeniai faktas. Dar 2012 metais tuometinis ilgametis Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus vadovas, šiandien direktorius emeritas Romualdas Budrys, specialiai atvyko į Klaipėdą ir susipažino su tuo metu sukaupto Aleksandro Popovo rinkinio dalimi. Būdamas vienu žymiausių Lietuvos muziejininkų ir autoritetingų Europos dailės žinovų, Budrys iš karto itin aukštai įvertino rinkinį ir pavedė muziejaus specialistams surengti didelę rinkinio parodą viename iš Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus padalinių Vilniuje. The significance of the collection is also shown by an exceptional fact of its introduction to the public. In 2012, Romualdas Budrys, the former head of Lithuanian National Museum of Art and currently the director emeritus, came to Klaipėda to familiarize himself with the Popov's collection collected by the time. Being an expert of the European art of the national renown, Budrys immediately placed a high value on the collection and assigned the museum specialists to arrange a large exhibition of the collection at a division of the National Museum in Vilnius. Paroda Nuostabioji žemė dailininkai Rytų Prūsijoje Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus Vilniaus dailės galerijoje įvyko 2013 metais ir sulaukė daug lankytojų ir didelio žiūrovų, kuriems tai buvo nežinoma, nauja tema, susidomėjimą. Po parodos buvo priimtas kitas labai svarbus sprendimas. Svarbiausia Aleksandro Popovo rinkinio dalis, apie 300 tapybos ir grafikos darbų, nuo 2014 metų eksponuojami Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus padalinėje Klaipėdoje Prano Damšaičio galerijoje ilgalaikėje parodoje, kuri su neišvengiamais pakeitimais ir atnaujinimais veikia iki šios dienos. The exhibition named The Wonderful Land, Artists in East Prussia was held at Vilnius Art Gallery in 2013 and attracted numerous visitors for whom it was a new and previously unknown theme.
The exhibition was followed by another important decision to display part of Popov's collection of about 300 paintings and drawings in a permanent exhibition at the Klaipėda division of the National Art Museum, that is Pranas Damšaitis Gallery, and it has been housed there since 2014 with necessary changes and updates. Rinkinio kūrinių temų ir motyvų įvairovė atskleidžia plačias veiklos ir sklaidos galimybės. 2017 metais paroda paskatina programas Klaipėda Lietuvos kultūros sostinė 2017 rėmuose parengti Neringos ir Klaipėdos savivaldybių iš dalies finansuojamą kultūrinio turizmo maršruto nuostabiosios žemės bei ieškant, nuo Nidos dailininkų kolonijos iki Prano Damšaičio, kuris tapo tęstiniu ir vyko iki 2021 metų. Ir gerbiamoji ponia Aušra Feser pasakojo apie tą maršrutą, kuris turėjo neįtikėtiną sėkmę ir aš manau, kad jeigu būtų galimybė įtęsti toliau, tai būtų fantastika. The variety of themes and motives of the collection revealed broad opportunities for activity and dissemination. In 2017, it encouraged the development of a tourist route called In Search of the Wonderful Land, from the Nidat colony of artists to Pranas Damšaitis, within the framework of Klaipėda, the Lithuanian capital of culture, 2017. And Aušra Feser has already mentioned this route, which was very successful, and it would be very great if it could be continued. Rinkinio svarba patvirtina programos Neringa Lietuvos kultūros sostinė 2021 pristatymas Vilniuje šių metų gegužę. Svarbių pristatymo akcentų tapo Lietuvos Respublikos Seime surengta dailės paroda po amžinojo Kuršių nerijos dangumi, kurioje buvo eksponuojami paveikslai iš Aleksandro Popovo rinkinio. The significance of the collection was also illustrated by the presentation of the program Neringa, the Lithuanian capital of culture, in 2021, in Vilnius in May 2021. The art exhibition named Under the Eternal Sky of the Coronian Spit, which contained some pictures from the Popov's collection, was housed in the building of the Parliament of the Republic of Lithuania and was a very important highlight of the presentation. Rinkinio vertingumą pabrėžė jame sukauptų tapybos ir grafikos kūrinių tematikos universalumas, kalbantis apie žmonės, jungiančius bendrus aspektus, gimtojo krašto gamtos grožį ir jų gyventojų žvejų valstiečių kasdienybę, teigiantis gėrį ir humanistinį žvilgsnį į pasaulį. Rinkinyje dominuoja peizažai. Jos papildo figūrinės kompozicijos, natiurmortai ir portretai. Paveikslai ir grafikos darbai iškalbingomis meninėmis formomis, spalvomis ir motyvais apeliuoja kiekvieną žmogaus jausmus, primindami, kad tik tie, kurie gerbia praeitį, gali drąsiai žvelgti į ateitį. The value of a collection is emphasized by the thematic universality of the works of art, which speak about the common aspects connecting people. The natural beauty of the homeland, everyday life of its residents, fishermen and farmers, which states the goodness and the humanistic view of the world. The collection is dominated by landscapes and supplemented by figurative compositions, still life and portraits. The pictures and drawings appeal to every person's feelings by eloquent artistic forms, colors and motives, reminding that only those who respect the past can bravely look forward into the future. Peizažuose matome įvairių rytų Prūsijos vietovių, Ramintos gyrios ir kitų miškų masyvus, Sembos pusiasalio pakrančio, Aistmarių, Kuršių nerijos, Nemuno deltos motyvus, miškus, plačius lygius laukus, užliejamas pievas, marias, jūrą, pakrantės, kopas, žvejų valteles, kurienus, burvaltės ir garlaivius, didelius ir mažus sostus, architektūros paminklus, upės ir ežerus, briedžius, elnius, laukinius ir vandens paukščius, žvejų ir valstiečių kasdienybę. In the landscapes we can see the motifs of different places in East Prussia, Raminta forest and other woods,
the coasts of Semba Peninsula, Istmere, Kronian Spit and Nemunas Delta, the woods and large flat fields, flooded meadows, the lagoon, the sea, the shores, the dunes, the fishermen's rowing boats, sailing boats and steamboats, large and small harbors, architectural monuments, rivers and lakes, mooses, deer, wild and water birds, and everyday life of fishermen and farmers. Pažintinių ir estetinių požiūrių svarbi yra plati stilistinė rinkinio kūrinių skalė. Nuo akademizmo, romantizmo, realizmo, vėlyvojo impresionizmo iki ekspresionizmo, naujojo didaktiškumo ir vėlyvojo ekspresionizmo. From the educational and aesthetic perspective, the stylistic range of the items of the collection is very important. It ranges from the academism, romanticism, realism, late impressionism and expressionism, new materialism, objectivity to late expressionism. Daugelio rytų Prūsijoje gyvenusių ir kūrusių dailininkų darbai pražuvo Antrojo pasaulinio karo metais. Rytų Prūsijos dailė, pasak Nidos dailininkų kolonijos puoselėtojo tapytojų ekspresionisto Ernsto Malenhauerio dukters dailėtyrininkės Majos Eulerman-Malenhauer, mūsų laikais tapo meno istorijos savoka. Žvalgantis po autoriaus ir kūriniais turtingą Aleksandro Popovo rinkinį, neapleidžia minorinės nuotaikos, neišvengiamas, kai kalbama apie beveik iš nebūties sugrįžusius meno kūrinius, apie atgaivintus pamirštų kūrėjų vardus. Tačiau suvokimas, kad šis sugrįžimas yra realybė, teikia pasididžiavimo, įkvėpia atrasti turtingąją Rytprūsių dailės paveldą. Many works of the artists who lived and worked in East Prussia were lost during the World War II. According to art critic Maya Ellerman-Mollenhauer, the daughter of the expressionist painter of the Nidan colony of artists, Ernst Mollenhauer, the East Prussian art has become a concept of art history. When you look at the Popov's collection, which has numerous authors and pieces of art, it brings a sort of a blue mood, which is unavoidable when you speak about works of art which have come back from the past, about forgotten names of the authors being revived. However, the realization of the fact that this coming back is an actual reality gives pride and inspires to find the rich heritage, to discover the rich heritage of the East Prussian art. Labai trumpai, kad jūs nepavargtumėte, aš galiu tik paminėti keletą parodų, kur mes dalyvavom. Iš tikrųjų, nuo 2009 metų jų yra surinkta virš 30. Tik kurie yra mums labai brangus. Tapybos paroda, kur tavo lobis, ten ir tavo širdis. Tai yra viena iš pirmųjų parodų 2009 metais. 13 tarptautiniam Tomo festivalio dailės programoje mes turėjom parodą Sugrįžimas, kur buvo minimas Nijolės Trakauskaitė pasakoja apie 1914 metų parodą. Tęsinys buvo Kaliningrado srity. 5 parodų ciklą padarėm Klaipėdoje Mažosios Lietuvos ir Nidos kolonijos dailininkų kūrybą per 2 metus, 10-11 metais. I would like to briefly present some exhibitions which were organized from 2009, that's over 30 exhibitions. So one of them was an exhibition of paintings, Your Heart Lies Where Treasure Is. Then the exhibition called The Return, which was part of the 13th International Thomas Mann Festival. And Ms. Trakauskaitė will tell more about this exhibition in 2014. We also organized a series of 5 exhibitions displaying the works of Lithuania Minor and Nida colony of artists. Paroda Tarp dangaus ir jūros, Kuršių nerijoje 19 amžiaus pabaigoje 20 amžiaus pirmos pusės dailės kūriniuose
Mes darėm kartu su Nacionaliniu Čiurlionio dailės muziejum, Lietuvos nacionalinio dailio muziejum, Lietuvos ir Nidos istorijos muziejum, darėm Kaune, sėdė mūsų gerbiama kuratorė ir mantis. Tai labai smagu. Tarptautinio Tomo Mano festivalio dailės programos irgi dalyvavom įvairiuose parodose 14, 15, 16. Ta prasme, galiu be sustojimo minėti tuos metus. So next is the exhibition Between the Sky and the Sea, the Kolonijų spit in the works of art of the late 19th and early 20th century. When organizing this exhibition, we cooperated with the National Čiurlionis Art Museum, Lithuanian National Art Museum, and Lithuanian and Nida History Museum. It was organized in Kaunas in 2011. We have also participated in a variety of exhibitions in the context of the International Thomas Mann Festival. And that is, we had exhibitions in 2014 and 15 and 16. Tapybos ir grafikos paroda Senojo Europos pašto kelių kartu su Kuršių nerijos muziejumis Miltinėje 2012 metai. Paroda pagrindinė, kurie veikia iki šiol Nuostabioji žemė, dailininkai Rytų Prūsijoje. 13 metais buvo Vilniuje ir nuo 14 metų yra Damšaičio galerijoje. An exhibition of paintings and drawings called the Old Route of European Post. It was organized in Klaipėda in 2012, and the most important exhibition, which is still being displayed, called The Wonderful Land, the artists in East Prussia, was first exhibited in Vilnius in 2013, and since 2014 it's being housed in Klaipėda. Programą Klaipėda Lietuvos kultūros sostinėje 17 metais, tai buvo tapybos ir grafikos parodos Juodkrantėje, Šilutėje, Nidoje. Tapybos ir grafikos paroda Šviesa ir erdvė, vanduo ir saulė. Žvilgsnis į Nidos dailininkų koloniją Vilniuje 18 metais. Ir kad jūs visiškai nepavargtumėt, tai šiais metais buvo po amžinojo Kuršių neringos dangumi kartu su Nidos ekspresija Vilniuje ir Neringoje. We participated in the events and exhibitions of Klaipėda, the Lithuanian capital of culture, in 2017. Exhibitions were organized in Nida, Juodkrantė, and Šilutė. Also the exhibition of paintings and drawings called Light and Space, Water and Sun, a look at the Nida colony of artists, which was held in Vilnius in 2018. And an exhibition of paintings this year in 2021, held in Vilnius and Nida, called Under the Eternal Sky of the Koronian Spit. Čia buvo pagrindinė mano dalis. Aš tikiu, kad jūs visi ištvėrėt. Ačiū labai. Bet negalėjau pristatyti kitaip, kadangi tokie yra reikalavimai, pristatant kolekcijai. Tai dabar man džiugu pasakyti, kad iš tikrųjų mes toliau pildom kolekciją. Mes drąsiai žiūrim į priekį ir dėl to pavadinimas ir buvo ir bus. Aš galiu dabar parodyti jums tik slaiduose, kadangi kol nebus parodos, tai kaip ir tiražuoti tos visos nuotraukos mes negalim, bet jūs turit išskirtinę galimybę pažiūrėti tik mažąją dalį, ką mes įsigijom per paskutinius metus. This was the main part of my presentation. Thank you for your patience. And I would like to note that we are always adding new works to the collection, and we are bravely looking forward to the future. And now the surprise that I promised,
is the pictures and the paintings that we have acquired over the past year. Unfortunately, I can only show them on the slides because before there is an exhibition, we cannot disseminate this information. So you have this exclusive opportunity to see those pictures. Iš tikrųjų, tai yra, kaip kartuoju, maža dalis. Tai manau, kad surengiant dar parodas, tai jūs matysit jų daugiau. Like I said, it's only a small part of the works, and there will be much more in the actual exhibition. Po ilgų diskusijų su Liuneburgo muziejuje mes turim tą originalą. After Taip. a long discussion with the Lineburg Museum, we have received the original painting. Tai yra nemažiau įdomus darbas Hartigo Hanso, kuris būtent nutapytas 16 metais Nidoje. Another interesting piece. Jau viskas, žinau, which was painted in Nida. Jūs prisimenat Kalmėjerį Hansą kaip briedžių tapytoją, pasirodo, jis turi ir tokių darbų. You probably know Kalmere Hans as the painter of mooses, but apparently he also has works like this. Mes turim natūralų vaizdą. A natural... Jūs matėte tą vaizdą kelis kartus šiandien nuotraukose. Taip, mes turim jį gyvai. So we have this painting too. You have already seen it in the pictures today several times, and we have the actual picture, actual painting. Mes turėjom prieš tai Vienčerio pašto kelią. Dabar turim labai įdomų darbą, tai yra pastelė. Labai netipiška iš tikrųjų Vienčeriui, bet turit progą pamatyti. You have already seen some works by Venture, but we have this very untypical work of his, which is a pastel, and you have the opportunity to see it. Vienas iš pirmųjų darbų, Konarto, labai atrodo toks paprastas, bet labai realus. One of the first pieces by Konrad, which looks very simple but very realistic. 1897 metai, tai yra vienas iš pirmųjų atvykimų dailininkų į. It was painted in 1897. Which was one of the first artists who arrived in Nida. Nu, pažįstamas Dekneris, jo dėka atsirado ekspresionizmas Karaliaučiaus akademijoje. Džiugu, kad mes turim Nidą ir tokiam pavidale. Įsivaizduoti, kad tam paveikslui beveik 100 metų, nu, sunkiai įtikėtina, ne? So Degner was the person who brought the expressionism to Königsberg School of Art, and it's even hard to believe that this painting is almost 100 years old. Nenoriu komentuoti, viskas ir taip aišku. No comments here, everything's clear. Jo, čia yra baltosios saulės tęsinys. It's the extension of the white sun. Tai yra Eizenblaterio sūnus, tai yra Preilos peizažas. Kažkada tai buvo ir toks. So this is the landscape of Preila, painted by Eizenblatter's son. Nijolė, čia yra jums. Tai yra Juodkrantė 1880. Ar prisimenat tokią? Nijolė, this is for you. This is Juodkrantė in 1880s. Nu ir čia, žinokit, tai yra vienas iš mūsų mylimiausių darbų. Tai yra Geinsmirės, tai yra Kuršių mergaitės. Tas paveikslas 1903 metais buvo rodomas
Berlyno parodoje. And this is one of our most favorite paintings, the Koronian girls. Bet mylimas. Most beloved, not even a favorite, most beloved paintings. And it was displayed in Berlin in 1903. Iš tikrųjų, čia tik maža dalis. Važiuoja pas mus dabar Aleksandro Kolde darbas su Nidos vaizdų. Kaip jūs žinot, Kolde buvo Rink bendruomenės įkūrėjas ir pagrindinis vadovas. Iš tikrųjų, mes turim dar ir masę kitų darbų, kurių tikrai galim pristatyti ir labai norim pristatyti. Tik dabar užmetu jums tokią užuominą, kad buvo, bet dar bus. Ačiū uždėmesį. As I mentioned, this is only a small part of the works. We have paintings by Kolde already traveling to us, who was famously a founder and leader of Nida community. And so this is only just a few hints of the whole exhibition. Thank you. Tai ačiū labai, ponia Jelena. Iš ties, man atrodo, šita konferencija yra stebuklas, bet šitą stebuklą sustiprino dar didesnis stebuklas ir visą tai, ką mes čia pamatėm, nepaprastai lauksime jau parodose ir apskritai turbūt laikas sugrįžti prie viešosios įstaigos Niden muziejaus įkūrimą, kur būtų galima pagaliau pristatyti visus darbus ir žmonės, kad galėtų apsilankyti ir pasidžiaugti visų šiuo turtu, kurį jūs turite. Thank you, Jelena. This conference is already a miracle happening, and we're really waiting for the exhibitions, and we should probably talk about establishing a museum where we could enjoy all the works that you have collected. Gal įvyks kada nors ir Nidoje toks stebuklas, jog atsiras erdvė nuolatiniai viešosios įstaigos Niden kolekcijos eksponavimui. Maybe we will have this miracle in Nida as well, where we could have a space for permanent exhibition of the Niden collection. Iš ties teikia nepaprastai daug vilties visą tai, ką jūs parodėte čia šiandien, kad ši istorija tikrai nenugrims ir Jelena rodo į valdžios atstovus, viskas priklausys turbūt nuo valdžios ir nuo mūsų pačios bendruomenės iniciatyvos, nuo mūsų impulso, kiek mes įdėsime pastangų, tiek turbūt ir turėsime čia tiek Nidoje, tiek Klaipėdoje, tiek dar kitur Lietuvoje. Everything that Jelena has shown really gives hope that all this will not be forgotten. And a lot actually depends on the government, but also on us as a community, on our effort and initiatives. Taip pat norėčiau palinkėti, kad ši kolekcija nukeliautų ir į kokią nors vieną iš euroArt organizacijos vietovių, kur būtų galima parodyti daug plačiau, galbūt jau ir yra buvę pristatyta. I would also like to... Aš noriu papildyti. I wish that this Niden collection will also travel to some of euroArt exhibitions, or maybe it has already been presented, some works of it. Man norisi tikėti ir aš galiu pasakyti, kad mes dabar vedam dėrybos ir mes esam pakviesti. Ir jeigu viskas pavyks, mes turim kvietimą 2023 metais dalyvauti Liuneburgo muziejuje. Jeigu tai pavyks, mes irgi turim minčių, gal tada mainom kažkas tai atkeliaus į Nidą. Tai būtų labai gerai. Tai yra tik viena tokia irgi užuomina ir tų visų planų ir parodų mes tikrai planuojam daug. Tikimės, kad ir euroArtui tai būtų irgi įdomu ir tai būtų ilgalaikis bendradarbiavimas, nuo kurio praturtėtų ir mūsų žinios, ir jūs. I'm really hopeful, and we are currently negotiating with the Lüneburg Museum concerning the exhibitions into 2003.
And since we will be participating in that exhibition, maybe we'll get something in exchange here. We're really organizing a lot of exhibitions and events, and some of them may be interesting to euroArt, and this could be a start of long-term cooperation, which will be enriching both to you and to us. Taigi planų yra išties labai daug, apie tai dar galėsime pakalbėti konferencijos pabaigoje, tačiau dabar norėčiau paprašyti dar 10 minučių pertrauką, kad galėtų pailsėti ir vertėjai, ir mes visi. Tad, esantis Zoom programoje prašome pertraukėlės 10 minučių. Aš ilgai nedelsdama pristatau pranešėją Egiją Insulę ir jos pranešimą, ką mes veikiame NMK. So without further ado, I give to the floor to Egia Insula, who will tell us about what they do at the Colony of Artists in Nida. Yes, hello, and thank you, Alina, for the introduction, and I'm very sorry for not being there on site today together with you in the same room. I am in Brussels on a mission discussing Neringoje and discussing specifically the project Neringoje Forest Architecture with European Commission and a working group developing policies. So Nida is in our minds and Neringoje is in our minds also now, although we are not on site. Ačiū Lina už šį pristatymą, labai gaila, kad negaliu dalyvauti gyvai, nes šiuo metu esu Briuselyje, kur mes aptarėme Neringą apskritai, o ypač miško architektūrą Neringos. Taigi Nida ir Neringa taip pat yra mūsų mintise. As many of you know, what is the history of Nida Art Colony, which opened in its current form 10 years ago. This is 2020, we are celebrating 10 years of this institution. I will focus more on what we are doing now and what are our concerns and motivations behind the ongoing project initiatives of various kinds. Manau, kad daugelis esate susipažinę su Nidos menininkų kolonijos istorija, kuri dabartiniu formatu atsirado 2020 metais, tai pernai šventėm 10-metį. O aš norėčiau daugiau papasakoti apie tai, ką veikiame šiuo metu ir kokios iniciatyvos vyksta. I start with this image which is a screenshot showing introduction of the border in the 20s. Because border and a specific location of Nida and the Neringoje region, its history and very complex multi-layer base forms the ground on which we invite artists and researchers, theoreticians, multiple participants working in cultural field to engage with and to study together with us. So this specifically this publication, which came out or was a commission to the historian Vasilius Safronovas from Klaipėda University, Migrants and Refugees on the Koronian Spit, is for many things that we are working with now a relevant starting point, and also the border to Kaliningrad, which currently is closed since 2 years, marking the beginning of the pandemic, as you know. Tai iš pradžių nuotraukose noriu parodyti sieną, kuri yra ta ypatinga vieta, būdinga būtent Neringai, ir kur mes priimame svečius iš dirbančius įvairiose kultūros sferose. Ir taip pat matote nuotrauką su Kaliningradu, kuri šiuo metu dėl pandemijos yra uždaryta. This geopolitical location is very relevant for us as a starting point when we think about what is our role as art institution, as a subdivision of Vilnius Art Academy in this particular location. Ši geopolitinė vieta mums labai svarbi ir kyla klausimas, koks yra mūsų vaidmuo kaip Vilniaus dailės akademijos padalinio šioje vietovėje.
And looking back, as this institution 10 years ago decided to follow up or to carry the name of the historic artist colony from Nida, also looking into that time, 100 years ago, is a process that we are starting or embarking into. And very specifically, this idea of developing landscapes, Landschaft der Sehnsucht, so landscapes of desire, and images of landscapes of desire. Prieš 10 metų ši įstaiga nusprendė pasirinkti istorinį pavadinimą, tai yra Nidos menininkų kolonija. Ir mes tarsi tęsime tą darbą, kuris prasidėjo prieš 100 metų, tai idėja kurti troškimo landšaftą, troškimo kraštovaizdį. Very important in this, looking into this context, is an essay written by anthropologist Anja Pelekis, which describes the type of tourism that has been taking place in Nida over the past 30 years, which has now concluded, and which definitely formed the reality, the social reality and the built reality that we face now, and specifically the so-called Heimattouristen, the German returning to discover the locations of their ancestors. Šiame kontekste labai svarbus yra Anjos Peleikis darbas, kuris apėmė 30 metų laikotarpį, kalbant apie turizmą Neringoje ir Nidoje ir sąsaja su šiais laikais. Tai buvo laikotarpis, kai vokiečiai grįždavo, atkeliaudavo aplankyti savo vietų, kur jie, gimtųjų vietų ar kur tiesiog istorinių vietų. So working through this trauma and what type of image of the reality of Neringa today or a few years ago has been built is a topic that we are very interested into looking at and working with this idea of imaginary image of Neringa and how this has been constructed and what are the processes that continue constructing this image. Taigi mus labai domina tas Neringos įvaizdis, kaip jis buvo sukurtas ir koks buvo tas procesas, kuris suformavo šį įvaizdį. The same also with the term colony. As we are carrying this word in the title of the institution, I took it as a challenge to look into the origins of this term, used specifically in the context of artist colonies. And it is actually in the publication produced by Museum and Thomas Mannhausen Club at the university a few years ago, 2011, that I found an interesting trace describing a first use of this term connected to describing artists' villages, artist schools, artists' communities, as appearing 1895, describing Worpswede artist community close to Bremen. And it appeared in a newspaper in Cologne, and the author of that essay, Rus Nagendank, specifically says that the term most likely became so fashionable because of the colonial propaganda of the Germany at the time. Because Germany is a rather new participant at that time of colonial imperialism, and therefore the idea of using the term also within the arts context seems to be fashionable. Mm-hmm. Taip pat kadangi mums labai svarbus ir terminas pats kolonija, kadangi pasirinkome jį ir įtraukėme į savo įstaigos pavadinimą, mums įdomu pasižiūrėti į jo kilmę. Ir tai yra plačiau aprašyta 2011 metais pasirodžiusiame leidinyje, kurį išleido Tomo Mano muziejus Klaipėdos universitetas. Ir
pats tas terminas reiškia, pirmą kartą, kai paminėtas buvo, jis reiškia menininkų kaimus, jų mokyklas ir kitas vietovės, kuriuose jie gyveno. Pirmą kartą jis paminėtas buvo 1895 metais ir pasirodė laikraštyje, kuris buvo publikuotas Brėmene. Ir tuo metu tas terminas labai išpopuliarėjo ir atėjo į meno pasaulį būtent kolonijinės propagandos dėka. Well, the article was published in Cologne, but it describes an artist community in Bremen, to be precise, but it doesn't matter. So the question also related to Nida, which we are interested, when did this term actually pop up? When was this historical gathering of the artists at Bode Hotel actually described as artist colony? And this is a topic that we would like to look closer to, also connected to international institutions that we are starting a conversation about this. And in the same process, we are also with Nida Art Colony current board embarking the process of changing the name and not using the term colony anymore, but instead calling Nida Art Residency. Most likely, this is an open process that has not been finished yet, but this is the conversation has been started. It's also not a process that we can just decide like that, because Vilnius Art Academy needs to approve this initiative. Iš tiesų, tas laikraštis buvo publikuotas Kelne ir buvo kalbama apie Brėmeno koloniją. Taigi mums svarbu, iš kur tas terminas kilo ir kodėl buvo tas menininkų sambūris Blodės viešbutyje pavadintas menininkų kolonija. Ir šiuo metu svarstome keisti šį pavadinimą ir nebesivadinti menininkų kolonija, o vadintis meno rezidencija, tačiau tai yra atviras procesas, mes diskutuojame ir sprendžiame dėl to. As part of this process, in year 2020, we invited other art, or not as part of this process, but looking into what happened in this Hotel Blode 100 years ago, we invited other art institutions from Lithuania to collaborate with the artists and organize events in some relevant houses, architectures, and institutions in Nida. Among them, the artist Kipras Dubauskas at Hotel Nidos Banga, which was a very interesting experience of the evening. So if 100 and more years ago, the artists were very welcome at the Hotel Blode, then we had to experience that in this beautiful setting of a mix of Bavarian interior furniture and Soviet fake terrazzo flooring and beautiful Soviet interior. Artists were actually not really that welcomed, and the evening had to be closed earlier as planned because the German tourists were intervening that the artists were too loud. And the films that we were screening were very boring. Taigi, galvodami apie tai, kas vyko prieš 100 metų Blodės muziejuje, 2020 metais pakvietėme kitas meno įstaigas bendradarbiauti su menininkais, rengti įvairius renginius įvairiose Nidos pastatuose. Vienas iš tų menininkų buvo Kipras Dubauskas. Ir matote nuotraukas iš Nidos Bangos, kur yra įdomus derinys tarp bavariškos architektūros ir sovietinio interjero, kuriame menininkai nesijautė labai svetingai sutikti, ypač dėl to, kad vokiečių turistai skundėsi, kad jie tiesiog per garsiai bendrauja. And also with Thomas Mannhaus, so just to show you how we work when we invite artists to collaborate and as we consider Nida Art Colony in its current form as a production site. In this case, we're interested in the aspect of the queer history of the family. Thomas Mann and Kaunas Artist House organized a reading of Lithuanian queer artists' love letters.
but also as part of a European Creative Europe project, where we commissioned few artworks that specifically were looking into the landscape as well as its social political history. In this case, it was a film by Mark Ter, to a fiction thinking about Thomas Mann's son queering the landscape back in the beginning of 20th century. Also images dealing or commissions where landscape and fiction and possibilities of how this landscape cohabits with human and nature interaction was a topic in Egle Budvytytės video work that was our commission as part of the same project that was also co-commissioned and later and exhibited at Riga Biennale 2 years ago. Taip pat Tomo mano centre yra bendradarbiaujama su menininkais, gilinantis į menininkų kolonijos istoriją. Ir įvairiuose renginiuose, tiek Lietuvoje, tiek Europoje yra pateikiami menininkų darbai, kuriuose atsispindi ir socialinė politinė istorija ir rodoma, atvaizduojama dermė tarp žmogaus ir kraštovaizdžio. But also the history of Nazi Germany present in the regions is also a film still, and Levi Riefenstahl's work in the landscape was images that were included as part of Olympia opening scene from 1936. Are points of interest that are points of attachment also to look closer into the very complex history of this region, and also we see it as potentiality and material to work and research with. Taip pat matome vaizdus iš nacistinės Vokietijos laikų ir vaizdus taip pat iš kuriuos matėme Riefenstahl filme. Ir šioje menininkų kolonijoje stengiamės pažvelgti į sudėtingą šios vietovės istoriją ir matome potencialą ir galimybės dirbti su tuo. To mention an ongoing research commission that historian and archivist Audrius Dambrauskas has been working on since half a year is Curonian Spit, a moving image, which looks into how Curonian Spit as backdrop has been used to various type of film productions over the 100 years, where Curonian Spit is depicted either as polar circle or as the desert. So the interchangeability of the landscape and this potentiality to project any kind of images is a very interesting aspect that is very much used in film industry, and for us very interesting to observe in sense of moving image, moving sand, moving identities, and moving history in that sense as well. Taip pat labai svarbus aspektas ir tyrimas atliktas yra Andriaus Dambrausko Kuršių nerijoje judantis vaizdas, kuriame nagrinėjama, kaip Kuršių nerija yra vaizduojama įvairiose filmuose. Tai kad pavyzdžiui, ji gali būti pavaizduota tiek kaip poliarinis ratas, užpolerė, tiek kaip dykuma. Tai parodo ir paties kraštovaizdžio universalumą ir atspindi tam tikrą kaitos ir judėjimo aspektą tiek kraštovaizdžio, tiek asmenybių.
And the main project that has been ongoing since 2 years and was developed within the Neringa Lithuanian Capital of Culture call for working on a long-term project since 3 years is co-curated together with architects and spatial researchers Jurga Daubarat and Jonas Šukauskas and myself, is Neringa Forest Architecture. Ir dar vienas projektas, su kuriuo dirbame jau 2 metus ir bendradarbiaujame su Jurga Daubaraitė bei Jonu Žukausku. Ir šis projektas yra Neringos miško architektūra. It is the project is many things, but today I would like to stress out that our main concern is to think how to develop structure that allows to be specific. Projektas apima daug dalykų, tačiau pagrindinė sritis, kurią skiriame daugiausia dėmesio, yra kaip kurti infrastruktūrą. The red one. How to be specific, how to be aware of one's resources in close distance and materialities that one is surrounded by, specifically in this landscape. Kaip kurti infrastruktūrą, kuri leistų išreikšti specifiškumą ir konkretumą. And this specific landscape that we are dealing with, as you know, is managed based on so many entanglements on both sides of the border, on the Russian as well as Lithuanian side. And all of these connections and interconnections are the ones that decide and make decisions why this landscape looks the way it does. And we, from art's perspective, are very interested to observe and understand these processes that make this reality that is the base of our institution and all of our interactions in the region. Ir kaip žinote, šis konkretus kraštovaizdis yra būtent siena su Kaliningrado sritimi ir mums labai domina, mums įdomu, kodėl jis yra būtent toks, koks jis yra ir kuo jis yra ypatingas. Also, the main question is, what is a forest today? Forest is constructed not only in Neringa, where the forest has been planted, but also in the rest of specifically Baltics and Scandinavian context. Forest is a constructed cultural context that enables or that accommodates so many entanglements. And we're trying to look into those and yeah. Taip pat mums svarbu klausimas, kas yra miškas apskritai. Miškas yra tam tikras kultūrinis konstruktas, kuriame daug visko telpa ir mums labai įdomu į tai pažiūrėti. We're also interested what happens with all the timber that is annually logged in the Neringa region and leaves the region in form of chips shredded on site on Neringa and brought to mainland to be used in either biofuel or paper industry. Taip pat mums įdomu, kas nutinka su mediena, kurios yra daug iškertama Neringoje ir ji iš Neringos iškeliauja drožlių pavidalu, kurios naudojamos kaip biokuras. We, together with Kretinga Forestry, we found a way how we can have access as public institution to this raw material and cut it on site with a mobile sawmill and provide therefore material for us to work with. We, 2020, we built a shed using leftovers from Urbo Kalnas reconstruction that hosts this timber that is annually logged and that we consider material library as well as archive of this material. Kaip viešoji įstaiga gavome galimybę patys pjauti medieną
naudodami mobiliąją lentpjūvę ir 2020 metais pastatėme tokią kaip pavėsinę pastatą, kuris primena ir istoriją, ir patį tą faktą apie pjaunamą medieną. Last year, the shed, our library or archive, was filled again with new material, and just to show you some results that are formed also to directly intervene in the interior of the Nida art colony buildings themselves from this material. Praeitais metais ši pastogė arba kaip medžio biblioteka ar archyvas vėl buvo užpildyta medžiaga, mediena, ir galime parodyti rezultatus, kas iš to išėjo. This year also 2 books for children were published dealing with the topic of the forest by philosopher Kristupas Sabolius and by writer Monika Kalinauskaitė, who also is the deputy director at Nida Art Colony. Taip pat išėjo 2 knygos, viena for children. Knygos vaikams skirtos, viena Kristupo Saboliaus ir kita, nepastebėjau autoriaus. And also the first cycle of the residency program that took place in winter was concluded, and many of the results you can look up in the newly published, or it was published this summer, magazine Forest as a Journal, edited by Jurga Dabrat and Jonas Šukauskis and published from Lithuanian Culture Institute. Ir kadangi buvo baigtas jo pirmas projekto etapas, jo rezultatus galite rasti šiais metais išleistame žurnale Miškas kaip žurnalas. But this timber in the front yard, as we say, is not only material, it is also beginning for conversation about the landscape, here used as a classroom to discuss with students about the project and about the specific take on dealing with this material. Tačiau ši mediena kieme yra ne tik statybinė medžiaga, bet ir proga užduoti klausimą ir pasikalbėti apie kraštovaizdį, kaip matėte nuotraukoje, pokalbį su studentais apie projektą. As well, we are very interested to develop these relationships with local agents who have long-time history and experience working concretely with this landscape, specifically among them the now retired forester Gediminas Dikšas, but also Gražina Žematienė, and also local architect living in Preila, Anton Sramko. They have been active guides over the past year, providing what we call Neringoje forest architecture tours to invite specifically locals, but also some guests to question why is this landscape the way it looks like and who has been forming it. We also invite other guides to look closer about all the parts that constitute this forest and this landscape. Mes taip pat plėtojame ryšius su vietiniais žmonėmis, miškininkais, pavyzdžiui, Gražina Žemaitienė arba Preiloje gyvenantis Antonas Šramkovas, ir klausėme jų, užduodame klausimą, kodėl šis kraštovaizdis yra būtent toks, koks jis yra ir kas jį suformavo. So, how much time do I still have? It's over, right? Kiek dar laiko turim? Lina? 5 minutes. Yes, I don't hear you. 5 minutes, please. 5 minutes, okay. So the main message is that we are very interested to look closer. In order to look closer, we also, as part of this project, developed or invited the artist Laura Gabštienė from Dzūkija to develop or realize her shepherd's residency format in Neringoje together with the national park. An open call was launched as looking for shepherds who are also artists to work with the sheep who stayed in the Neringoje forest
specifically in Gruodžio's reserve, from June until end of October. Ir kadangi mūsų vienas tikslų yra pažvelgti iš arčiau, žvilgsnis iš arčiau, mes pakvietėme Laurą Grabštienę iš Dzūkijos, kurdami piemenų rezidenciją Neringoje ir kvietėme žmonės, kurie galėtų auginti ir prižiūrėti avis. Ir šis projektas truko keletą mėnesių. So from the arts perspective, we implemented the interest in agroecology that the artist Laura Grabštienė is practicing. The artists who were invited also worked with different practices, from photography to wool making, sound as well. And but the main part was that we offered structure where participants from outside, not from Neringa, spent very much time in the forest and really get to know it from all its constitutive parts, from the perspective of the sheep in this case. Ir meninių požiūrių tai buvo agroekologijos projektas, kur menininkai buvo kviečiami dirbti įvairiose srityse, pavyzdžiui, fotografijos, vilnos vėlimo, garso. Ir mes suteikėme infrastruktūrą, kur dalyviai galėjo praleisti labai daug laiko miške, dirbdami šiose srityse. As part of also an ongoing process is just to look at what type of production does this landscape produce, and specifically also what kind of color palette can this landscape make. We know it very well from the historical artists' colony and from their paintings, but seen from direct work with timber and with plants, Laura Grabštienė, who is working with wool, organized a color dyeing workshop in summer. So here you see the same timber material soaked in a different format. So this is a linden or birch in a bucket, but it produces different color tones that then participants were invited to dye their natural wool or fabrics. And this is also an ongoing project to develop this color code, color palette of Neringa specifically. Taip pat tęstinis projektas, kuris vis dar vyksta, yra klausimas, kokią apsaugą ir kokią naudą teikia šis kraštovaizdis. Tai mes dirbame su įvairiais medžiais ir augalais ir nuotraukose matėte Grabštienės surengtas medžiagų dažymo dirbtuves, kur vilna ir kitos natūralios medžiagos buvo dažomos naudojant įvairius augalus ir medieną. Otherwise, we also commission or invite artists to work with us specifically on developing the premises of the residency center. Among them, Gilles Landsbergers, who is also already since 3 years working on this ensemble of concrete and ceramic sculptures. We are interested in the aspect of rewilding of post-industrial territories. As you know, Nida Art Colony was a storage house before, and it is surrounded by an asphalt territory around it. And basically under all this grass, there is a layer of asphalt. And how to rewild this kind of territory without too much investment, basically, is a question that we culturally are interested in, and also from the artist community very concerned with. And in this case, 2 years ago, we set the beginning for this garden around the building, using local wild plants and planting them in the backyard of the building. Taip pat menininkai dirba ir su pačiomis kolonijos patalpomis, pavyzdžiui, Landsbergio kurtos skulptūros. Mūsų dominantis klausimas yra šios postindustrinės erdvės grąžinimas gamtai. Kaip žinote, ši kolonija, pastatas kolonijos buvo
sandėlis ir visur aplinkui buvo asfaltas. Ir mums buvo labai toks aktualus klausimas, kaip be didelių investicijų būtų galima šią vietovę įnešti ją daugiau gamtos. Taigi prieš 2 metus pradėjome šį procesą, pradėjome sodinti sodą aplink pastatą. Also observing that the whole building of Nida Art Colony is a big swallow house. Swallows love the big roof structure of Nida Art Colony. Together with artist Anastasia Sosunova, we built a new structure, also a work in progress this autumn, which is a birdhouse as a sculpture. Ir kadangi Nidos menininkų kolonija yra tarsi didžiulis kregždžių lizdas, kregždžiams labai patinka ši pastogė. Šiuo metu vyksta dar vienas tęstinis projektas ir tai yra inkilai kaip skulptūra. And another ongoing project, just to mention that it exists in Nida and is we call it Window to Paris, is the Superstore, an installation by London-based artist Sarah Staten, which also developed as an interest to develop the premises into more social, more open spaces. And so we installed Superstore, this installation in the front part of one of the larger halls of Nida Art Colony, which is functions as a we call it a dysfunctional store, but it does host books that we have published or other small works by artists internationally and locally, as well as editions and many other objects. But most specifically, also the interior is to develop also our working spaces and, in this case, produce specific furniture based on specific kind of observations of spaces as well. And in winter Superstore, the Window to Paris gives a kind of point of attraction in otherwise very dark surroundings of Nida Art Colony, and in summer it is our main gathering point. Taip pat noriu tik paminėti dar vieną einamąjį projektą, kurį mes vadiname Langas į Paryžių. Tai yra vadinamoji Superstore, kurią mes vadiname disfunkcinę parduotuvę, tačiau joje galima įsigyti mūsų išleistų knygų ir įvairių menininkų darbų. Taigi siekiame plėtoti darbo erdves. Ir vasarą ši vieta yra mūsų pagrindinė susitikimų vieta. And of course, the common tables that were produced from the local timber are the main starting point for everything that we do. And the team that currently runs Nida Art Colony, the administrator Alberta, you see in the blue, and Gedrus, their husband, and interns or shepherds. Without the team and without a family-like atmosphere and conversations very joint with the residents and works in the studios, and nothing would be possible. And we're very happy that current regulations allow us to embark also in many other shared social moments, among them karaoke nights, or that always take place in the workshops or in the common kitchen. And at the end, Nida Art Colony currently has many ambitions, but is also really a social space and a space to exchange and build friendships. Yes, this is, I would say, the core that we do at the moment, and where the team is a very, very relevant part of this whole process. Taigi nuotraukose matėme bendrus stalus ir tai tarsi yra visos bendruomenės atspirties taškas. Nuo bendro stalo mes pradedame. Ir visoje kolonijoje vyrauja labai šeiminiška atmosfera. Ir labai džiaugiamės, kad galime organizuoti įvairius socialinius renginius, pavyzdžiui, karaoke vakarus.
Ir turime labai daug ambicijų menininkų kolonijai, tačiau iš esmės tai yra socialinė erdvė, kurioje galima dalintis ir susirasti draugų. And we hope to develop, or if the conditions allow us, be more and more open to also the local community, as our vision of the institution, as we would like to call it, is a rooted institution. So actually the opposite of the colony, not a secluded space, but an open space and rooted in its surroundings. This is how we would like to grow and further develop. Jeigu galimybės leis, norėtume būti atviresni vietos bendruomeniai ir būti įsišaknyjusi bendruomenė. Tai yra ne kolonija kaip atskira, izoliuota, o atvira ir priimanti visus. Thank you for your attention. Tai ačiū labai Egija už pranešimą, už meno kolonijos veiklos pristatymą ir už tai, kad sutikai dalyvauti šioje konferencijoje. Thank you, Egija, for your presentation of Nida Art Colony, and thank you for agreeing to participate in this conference. Neabejotinai Nidos meno kolonija įneša daugybę gyvasties ir spalvų į visą Neringos kraštovaizdį. The colony of artists undoubtedly brings a lot of color and more life into the whole landscape of Nida. Ir gebate į mums visiems labai svarbius tiek gamtosaugos, tiek kraštovaizdžio klausimus pažvelgti per meno prizmę. And you managed to look at the matters of landscape and ecology, which are very important to all of us, from the point of view of art. Mums Tomo Mano kultūros centrui visuomet malonu bendradarbiauti su Nidos meno kolonija ir tikimės, kad tų projektų ir bendryšių bus dar daugiau. We as the Thomas Mann Culture Center are always pleased to cooperate with Nida Art Colony, and we hope to have more projects and cooperation in the future. Mūsų šios konferencijos tokia struktūra, jog visos diskusijos yra nukeliamos į konferencijos pabaigą. Tad Egija, jeigu tu turėtum galimybę pasilikti iki pabaigos ir prisijungti diskusiją, būtumėm labai dėkingi. Our conference is structured so that all the discussions and questions will be asked at the end of the conference. So Egija, if you are able to stay connected, we will be very grateful. Thank you. Thank you, Egija. Sorry, I might mention, unfortunately, I need to return to the meeting that is happening in parallel. But maybe there is possible to either take questions now or then in writing later. It's kind of hybrid format of this. I'm very sorry, I cannot stay. Deja, turiu grįžti į susirinkimą ir apgailestauju, bet negaliu pasilikti. Galbūt būtų galima užduoti klausimus dabar arba raštu. Galbūt mes pasirinkime klausimus raštu ir galbūt Egija, jei tu norėtum išsakyti mintis kokias nors, taip pat mes lauktume komentarų raštu. Please feel free to reach out to us anytime. Okay. Yes, thank you. Okay, And thank I wish you, good Egija. continuation. See you later. Artėja į pabaigą ir noriu pristatyti mūsų paskutinį pranešėją. Tai yra Edita Lubickaitė, Nidos kultūros ir turizmo centro direktorė. Jau kaip minėjau konferencijos pradžioje, išgyvenusi didžiulius iššūkius įgyvendindama šių metų Neringa Lietuvos kultūros sostinė programą. So our conference is coming to an end, and I would like to introduce our last speaker, Edita Lubickaitė, the director of Nida Tourism and Culture Center. And as I mentioned at the beginning of the conference, she had this great challenge of implementing the program of Neringa, the Lithuanian Capital of Culture, 2021. Tai gerbiama Edita, žodis jums. Labą dieną. Pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems partneriams, draugams ir bičiuliams, kad
turėsime labai gražią metų pabaigą. Galų gale prisirėm per metus prie Neringos Lietuvos kultūros sostinės metų galo ir tas galas tikrai gražus. Ačiū Linai ir jos komandai, kad pabaigtuvės yra nuostabioje Tomo Mano namelio erdvėje. Hello everyone. First of all, I would like to extend my thanks to all our partners and friends. We are at the end of a very beautiful year, which was the year of the Capital of Culture 2001. Thank you, Lina, and all your team for the opportunity to have this ending final event of the year at this great place, the House of Thomas Mann. Ir skaičiuojant jau visai paskutinės kultūros metų dienas, vis dažniau sulaukiame klausimų, o tai kas Neringai liko perdavus titulą kitam miestui. So as these are the last days of this year of Neringa, the Lithuanian capital of culture, we receive a lot of questions about what stays with Neringa after the title goes to another city. Tai ir kas mums liko, be nuostabių įspūdžių, įkvepiančių susitikimų, sugeneruotų žmonių srautų, pinigų, atrastų naujų kūrybinių erdvių, sukurtų naujų operų ir kultūrinių maršrutų, be bendruomenės įsitraukimo į profesionalaus meno kūrimo, kas liko dar mums. So aside from great impressions, inspiring meetings, generated flows of visitors and cash, discovery of new creative spaces, new operas and performances and cultural routes that were developed, and the involvement of the community in the creation of professional art, what stays with us? Tada džiugu, kad viena pagrindinių Lietuvos kultūros sostinės programų kūrybinės rezidencijos gulasi ilgalaikėje Neringos savivaldybės plėtros strategijoje. Probably the most exciting news is that one of the main programs of the Lithuanian capital of culture, that is creative residences, is included in the long-term strategic documents for the development of Neringa in 2021-2013, as well as the strategy for culture. Ir programa kūrybinės rezidencijos orientuota keliomis kryptimis. Tai yra istorinė Nidos dailininkų kolonijos refleksija, beje, apie ją šiandien tikrai labai daug girdėjom. Antra kryptis - tai kūrybai inspiruojančios erdvės įtvirtinimas, taip pat apie ilgalaikės programos sudarimą ir vystymą, kas šiuo metu ir dar vyksta, vis dar kūrėme kūrybinių rezidencijų detalę programą ir žinoma tinkamos infrastruktūros stipendijų menininkams užtikrinimas. Labai svarbu. The program Creative Residences focuses on several main aspects. That is the reflection on the historical Nida colony of artists, which we heard a lot about today. The second is the establishing, creating a space that is inspiring for creation, creating and developing a long-term program, which is still ongoing. And of course, it's very important to ensure appropriate infrastructure and scholarships for artists. Ir kultūros sostinės programoje, kūrybinės rezidencijos programoje buvo įgyvendinti 4 specialieji kūrybinių rezidencijų projektai. Ir skaidrėje matoma projekto menų zonos iliustracija, rezidavo ukrainiečių, latvių menininkai, apipavidalino ir veiklino seną nenaudojamą pastatą buvusi žuvininkystės ūkį Nidos centre. As part of the project,
4 special projects were implemented in the program of creative residences, and in the slide you can see the illustration of the project, the art zone. We have invited artists from Ukraine and Latvia who resided here, and put an old and abandoned building, a former fishery farm, into use. Ir šiame pastate gyvendintas ir antras projektas, tai neofreska Mes ir jie, kuomet ieškodami tinkamos išraiškos laiko paženklintoms pastato sienoms, freskos autoriai išryškino 5 pagrindinės temas, skirtas asmenybei, ekologijai, istorijai, mitologijai ir visai visuomeniai. The same building was used for the second project, that is a neo-mural, called Us and Them. And when looking for a appropriate expression that could be that could be expressed on the walls of this old building, the authors focused on the 5 main topics, that is personality, ecology, history, mythology and society. Kitus 2 specialiuosius projektus įgyvendino Nidos meno kolonija, apie tai prieš tai Egijos pristatyta Neringos miško architektūros rezidencijų programa ir taip pat Nidoje veikiantis tarptautinis rašytojų ir vertėjų centras įgyvendino projektą Neringa kaip tarptautinis rašytojų ir vertėjų rezidencijų centras. Other 2 special projects were implemented by 2 other residences operated in Neringa, that is the Nida Art Colony and the International Center of Writers and Translators. Ir taip pat vertėtų paminėti ir vadinamų laikinų rezidencijų įvykius renginių festivalių formose. I would also like to mention the events organized by temporary residences, which were festivals and other events. Kaip pavyzdys, tai barokinės operos Acis ir Galatėja pastatymas, beje, pirmą kartą Neringoje įvyko pastatymas Nidoje operos. Taip pat operos Neringa pastatymas Juodkrantėje, mūsų tradicinis ekspresionistų sambūris kiekvieną rugsėjį sulaukiantis menininkų jau iš viso pasaulio, tarptautinis fotografų seminaras ir kino kūrėjų stovykla Vasaros medija studija bei daugelis kitų. An example could be a Baroque opera, Acis and Galatea, which was the first opera staged in Neringa. Also the opera Neringa performed in Juodkrantė. The traditional meeting of expressionist painters that took place in September, called the Expression of Nida, the International Seminar of Photographers, and a camp of film creators called the Summer Media Studio, and many other events. Šioje skaidrėje yra iškarpa iš Neringos savivaldybės strategijos plėtros plano 21-30 metams, įrodanti ilgalaikės perspektyvas kūrybinių rezidencijų plėtotoje. Ir suformuotas uždavinys, tai yra sukurti kūrybinių rezidencijų vystymui palankę aplinką, skatinti objektų pritaikomumą kūrybinėms rezidencijoms, formuojant kūrybinių taškų sąveiką, tarnauja tikslui, jog tai stiprina vietos identitetą, kurorto įvaizdį bei puoselėja UNESCO pasaulio paveldo vertybės. In this slide shows part of the strategic development plan of Neringa municipality for 2001-2030, which shows long-term prospects for the development of creative residences. The objective set was to create an environment conducive to the development of creative residences
to promote the applicability of buildings for creative residences by creating an interaction between creative points. Ir žinoma, tikslų pasiekimui suplanuotos priemonės turėtų dėrėti su atitinkamai suformuotu biudžetu, kuris kultūros srityje itin jautrus buvo ir pandemijos metu. Tačiau galim pasidžiaugti, kad Neringos savivaldybės biudžete kūrybinių rezidencijų skatinimui galvota nuo 2011 metų, kuomet steigiama stipendija tarptautinės Nidos menininkų rezidencijų programos dalyviams. The measures should match the budget, which is particularly sensitive during the pandemic. But we are very pleased that the promotion of creative residences has been on the mind of the Neringa municipality since 2011, when the scholarship for the participants of the artist residences, as artist residence programs was established. 2018 metais suformuojama kultūros programa menininkų rezidencijos projektams įgyvendinti. Ir 2020-aisiais džiugu, jog įsteigiama antra meno stipendija rašytojams reziduojantiems tarptautinėme vertėjų ir rašytojų centre. In 2018, a special funding for residences of artists was allocated, and in 2020 a special scholarship for writers who reside in the International Center for Writers and Translators was established. Ir šiuo metu visi finansai, tarkim, gulasi į kūrybinių rezidencijų infrastruktūros objektus. At the moment, all the funding goes to the development of of the infrastructure of creative residences. Tad formuojama kūrybinių rezidencijų programa jungia visų 4 Neringos gyvenviečių kūrybinius taškus, ieškant jų veikimo ir finansavimo modelių, kurie galėtų būti valstybiniai, privatus modeliai ar hibridiniai, taip pat bendradarbiavimo galimybių, įvairių sąveikos taškų su vietos bendruomenė bei komunikacijos kanalų. The program of creative residences connects the creative points of all 4 settlements in Neringa, and we're in search of models for their operation and financing, which could be national, private or mixed models, and we're also looking for opportunities for cooperation and points of interaction with the local community and different communication channels. Norėčiau pavardinti mūsų kūrybinėme žemėlapyje esančius objektus, kurie sėkmingai veikia kaip meninės rezidencijos. Tai jau visiems žinoma Nidos meno kolonija, kurių veikla yra įkvepiantis pavyzdys, kaip galima formuoti kūrybinių rezidencijų programą. Prieš keletą metų duris atvėręs tarptautinis vertėjų rašytojų centras siūlo rezidencinės programas vertėjams ir rašytojams. Juodkrantėje veikianti Pamario galerija ir šią vasarą atvėręs duris naujasis Mizgirio, gintaro ir fotografijos muziejus. I would like to point out several places on our map where we have examples of creative residences. So the Nida colony of artists, which is a really great inspiration of how creative residences could be organized. Also the International Center for Translators and Writers, which was established a few years ago and offers residency for writers and translators. In Juodkrantė there is a Pamarys gallery, and the newly opened
Mezgiris Museum of Amber and Photography. Na ir ateityje ir šiuo metu kuriasi, planuojama, tai Nidos kultūros turizmo informacijos centro gila rekonstrukcija, pritaikant naująjį pastatą scenos menų ir kino kūrėjų rezidencijoms. Privatus sektorius, tai viešbutis Auksinės kopos, kurie ketina dirbti ne tik kaip viešbutis, bet kaip ir menininkų studija, jau į pabaigą einantis Preilos bibliotekos projektas, taip pat Ernsto Mollenhauerio namas ir Blodės viešbutis, kuris įsikūręs Nidos bangoje. Taip pat viešosios įstaigos Leuven Art Foundation projektas, numatantis šiuolaikinį meno centrą, kuriame viename iš aukštų būtų skirta Nidos meno kolonijos paveldo pristatymui. What concerns ongoing projects which are under development is the reconstruction of Nida Culture and Tourism Center, adapting it for the residences of performance artists. In the private sector, there's a hotel which also intends to serve as an artist studio, the library in Preila, the house of Ernst Mollenhauer and the Hermann Blode Hotel, as well as the and the Niden Art Foundation, which will establish a museum of contemporary art, displaying the heritage of Niden colony of artists. Tad Neringos, Kuršių nerijos kaip inspiruojančios kūrėjams erdvės idėja nėra nauja, kaip jau ir šiandien pastebėjome, nuo XIX amžiaus pabaigos. Unikali Kuršių nerijos aplinka dažnai lyginama su dykuma, trapus UNESCO saugomas kraštovaizdis, žmogaus bei stichijų kūrybinio bendrystės rezultatas, tradiciškai atpažįstamas kaip kūrybinio potencialo virsmo vieta. As we have seen today, Neringa as a space inspiring for artists is not new. And the unique environment of the Koronian spit is often comparable to a desert. UNESCO protected landscape, and as a result of creative cooperation between the nature and people, is traditionally recognized as a place for expression of creative potential, which has been appealing and attracting artists and creators to this place for centuries. Ir kūrėjus vilioja čia gamta, žvejų tradicijos, architektūra, atitrukimas nuo didmiesčio, lėtesnis tempas, beje, tuos pačius veiksnius ir dabar įvardija kūrėjai turintis kūrybinių patirčių Neringoje. The aspects that were so appealing to artists was the nature traditions of fishermen, architecture, possibility to escape from the city, and a slower pace of life. And these aspects are also mentioned by creators who reside here and who have creative experience in Neringa now. Skaidrėje matote Neringos prekinį ženklą, tai Neringa legenda, kuri įkvėpė. Jis sukurtas 2007 metais, Neringos savivaldybės administracijos iniciatyva. Ir tai irgi rodo, jog vietovė pristatoma kaip vieta atvira inspiracijoms, kūrybiškumo vystymui, kviečiama ją atrasti pačioms geriausiams patirtims, skatinamas čia veiksmas ir domėjimasis aplinka. The slide shows the trademark of Neringa created by Neringa Municipality Administration in 2007. Its motto is Neringa, a legend which inspires. And it also shows that this location is presented as open to inspiration and creativity.
people are invited to discover it as well, to discover this place and have the best experiences and encourage their interest in this area. Ir siekiant išsiaiškinti, kas šiomis dienomis kūrėjams patrauklu Neringoje, kas lemia jų motivaciją kurti, kokios sąlygos reikalingos teigiamiems kūrybiniams rezultatams ir sklandžiam priimančios vietovės bei kūrėjo bendradarbiavimui, yra 2019 metais rudenį atliktas kokybinis tyrimas, apklausiant įvairių sričių menininkus, kurie yra kada turėję kūrybinių sąsajų su Neringa. In order to find out what attracts creators and artists to Nida at the current time, what are the sources for motivation to create here, and what conditions are necessary for positive creative results, and smooth cooperation between the host location and the creator. A qualitative research was conducted in the autumn of 2019, which surveyed the artists of different fields who have or have had any creative relations with Neringa. Ir kaip matot skaidrėje, skirtingų sričių kūrėjai yra išskyrę kaip ir skirtingus veiksnius, bet apibendrinant kokybinio tyrimo tuos rezultatus galima teikti, jog menininkams patrauklus veiksniai yra unikali Kuršių nerijos gamta, nieko naujo, ar ne? Vizuali organiška aplinka, ypatinga ramybė, kamerinė aplinka, atskirtis, lėtesnis laikas, galimybė atitolti nuo kasdieninio ritmo, atsitraukti nuo centrų, susikaupti, koncentruotis, susitelkti kūrybiniam darbui. As you can see in the slide, the artists have distinguished several areas what is attracted to them. But to summarize, we can say that the things that are attractive to artists in Neringa is the unique nature of the Koronian spit, which is not surprising, visually organic environment, peacefulness, intimate environment, isolation, a slower pace of life, the possibility to escape the daily routine, to escape the centers in large cities, to be able to concentrate and focus on the creative work. Kurti įkvėpė ir nuoširdus bendradarbiavimas, galimybė susitikti su tos pačios srities ir taip pat skirtingų meno sričių atstovais, kartu grupės sąveikoje dalytis patirtimis, eskizuoti ar net įgyvendinti naujas idėjas, dalytis profesinę informaciją. Creation is also inspired by sincere cooperation and the possibility to meet the artists in the same and different fields, and together in a group to share their experiences, make sketches, or even implement new ideas and share professional information. Ir menininkai pažymi, kad kūrybai didelę įtaką daro tyli aplinka, galimybė pabėgti iš industrinių erdvių ir unikalios vietovės apsuptyje atsidurti bendrystėje su kitais, ieškant naujų galimybių, naujų veiklos alternatyvų. The artists note that what is particularly important and relevant for creation is the silent environment, the possibility to escape the industrial spaces, and to find the community with other people in this unique location, in the search of new opportunities and new alternatives of activity. Taip pat menininkai pastebėjo, kad norint formuoti produktyvę tą kūrybinę aplinką, svarbu įgyvendinti patogius techninius sprendimus, stiprinti kūrėjo vidinę motyvaciją, sukurti draugiškus, svetingus, atvirus santykius tiek tarp skirtingų kūrėjų, tiek tarp kūrėjų ir priimančios organizacijos.
The artist also pointed out that in order to create a productive creative environment, it is important to implement convenient technical solutions to strengthen the inner motivation of creators and develop friendly, welcoming and open relationships both between different creators and between the creators and the host organization. Į klausimą, kuo kūrybinės rezidencijos naudingos menininkams, jie atsakė, jog jos naudingos dėl sąlygų skleistis kūrybiškumui, kuomet suteikiama erdvė gyvenimui ir kūrybui, kartu sudaroma galimybė atsiriboti nuo kasdieninės rutinos, koncentruotis tik į kūrybą, dirbti be trukdžių ir taip pat paminėjo, jog puikiai galimybė reabilituotis perdegus, kas šiose dienose iš tiesų labai aktualu. When asked how creative residences can be useful to the artists, many of them said that the main reasons are the possibility and the favorable conditions to express their creativity, having the space dedicated to creation and living. At the same time, they are provided with the opportunity to escape the daily routine and to focus on creation, work without interruption, and also to have a sort of rehabilitation in case of a burnout, which is a very relevant topic. Tad mums iš tiesų tai yra svarbu žinoti, kas patrauklu menininkams, norint suformuoti tinkamą aplinką. Na, o problemas, kurias įvardijo menininkai Neringoje, išskiriamos aplinkos problemos, tai yra erdvių, ypač scenos menams trūkumas, taip pat per aukštos svetingumo paslaugų kainos vasaros sezono metu, o žiemą netinkamos sąlygos gyventi. Menininkai pasigenda vietos tinkamos šiuolaikinio meno raiškai, finansinės, materialinės laisvės. Ir tyrimo metu identifikuota uždaros vietos bendruomenės charakteristika, profesionalių menininkų stygius, atotrūkis tarp pasaulinių šiuolaikinio meno tendencijų ir tradiciškai orientuoto Neringos vietos kultūros gyvenimo. It is very important to us to know what the artists need and what they find important in order to reside and create here. Among the problems that they mention in this environment is the lack of spaces, especially the seed for expression of art. Very high prices in the hospitality sector during summer, and unsuitable conditions for living in winter. They also find a lack of a space suitable for contemporary art and financial freedom. The research also showed that they see the local community as closed, that there is a lack of professional artists, and there is a gap between the contemporary art tendencies in the world and the traditional focus of the local cultural life of Neringa. Ir kūrėjų siūlymų bendrų meninių ir bendruomenės veiklos sričių atsiradimas galėtų vykti ilgesnių menininkų vizitų metu, organizuojant nuolatinę edukaciją, bendrus kūrybinius projektus, renginius, erdvių stygio problemą spręsti siūloma pasitelkiant partnerystės. The artist proposed that common fields of activity of artists and the community could take place during longer visits of artists by organizing permanent educational events, common creative projects and events. The problem of the lack of spaces could be solved through partnerships. Taip pat menininkai siūlo sudaryti sąlygas į Neringą atvykti ne tik Lietuvos, tiek užsienio įvairių sričių menininkams, kurie inicijuotų įgyvendintų bendrus meninius projektus.
Bendradarbiavimas galėtų vykti tarp miestų esančio aplink Neringą ir su tarptautinėmis menininkų bendruomenėmis. Pažymėtina, jog pačioje Neringoje nėra profesionalių menininkų. The artists also proposed to create conditions for artists to come to Neringa not only from Lithuania but also from foreign countries who could initiate and implement artistic projects together. There's also a possibility of cooperation between cities that are surrounding Neringa, that are close to Neringa, and with international communities of artists. It should be noted that there are no professional artists residing in Neringa. Na ir kūrybinių rezidencijų plėtotėjai svarbi ir vietos gyventojų požiūris. Tad siekiant atskleisti, kaip Neringos gyventojai vertina dabartinę kūrybinių, edukacinių veiklų pasiūlą Neringoje ir kokių naujų galimybių tikisi, plėtojant bendruomenės ir kūrybinių rezidencijų ryšius, buvo atliktas kiekybinis anketinis tyrimas tų pačių metų, 19 metų rudenį. Ir in the development of creative residences, the attitude of local people is also very important. And in order to find out how local people of Neringa see the current creative and educational activities in Neringa and what new possibilities they expect, a survey was carried out in the same autumn of 2019. Ir tyrimo metu buvo siekiama išsiaiškinti, kaip intensyviai Neringos gyventojai galėtų įsitraukti kūrybinę edukacinę veiklą, kokias raiškos formas modeliuoti kūrėjams kartu su jais, kokius projektus, vienkartinius susitikimus ar orientuotis į sistemingą nuolatinę veiklą. The survey was aimed to find out how actively could the local residents of Neringa be involved in the creative and educational activities, what forms of expression could be developed by the creators and the communities. Could it be projects, single meetings, or systematic permanent events? Na ir tyrimo metu pastebėta, kad į siūlomas kūrybinės edukacinės veiklas vietos gyventojai linkia įsitraukti spalio, balandžio mėnesį, dėl suprantamų mums priežasčių. Patraukliausi pasiūlymai jiems vienkartiniai užsiėmimai arba nuolatinė veikla organizuojama kartą per savaitę. And the survey showed that the local residents would be willing to get involved in creative and educational activities in the months between October and April, and we all understand why is this so. The most attractive formats could be single one-off events or permanent activities organized once per week. Pastebėta, jog informacija apie Neringoje vykdomas kūrybinės edukacinės veiklas vietos gyventojus pasiekia per draugų pažįstamų rekomendacijas, komunikacija iš lūpų į lūpas. It was found that information about the creative and educational activities in Neringa reach the local residents through recommendations of friends and acquaintances. Išanalizavus Neringos gyventojų apsisprendimą dalyvauti kūrybinėse edukacinėse veiklose, jei jos būtų mokamos, paaiškėjo, jog daugiau kaip pusė respondentų dalyvautų, jei jiems būtų pasiūlytas aktualus turinys, patogus laikas, priimtina kaina. The analysis of the decision of the willingness of residents of Neringa to participate in creative and educational activities which would be paid showed that more than half of respondents would participate in such activities if they offered relevant content, were organized at a convenient time and at an acceptable price. Taip pat tyrimo metu buvo siekiama išsiaiškinti, kokie trukdžiai, dėl kokių priežasčių Neringos gyventojai neįsitraukia vis dar ar neįsitrauktų į kūrybinės edukacinės veiklas. Ir kaip ir visur, ko gero, viena iš priežasčių nurodytas laiko trūkumas.
ir mūsų situacijose kliudo sudėtingas fizinis pasiekiamumas. Nes Neringa ilgiausias Lietuvos miestas, susidedantis iš 4 gyvenviečių ir jų pasiekiamumas viešuoju transportu, o ypač šaltuoju periodu yra tikrai nelankstus. In the survey, we also attempted to find out what were the problems and the obstacles for the local residents to participate in creative and educational activities. And one of the main reasons was the lack of time, and another one was the complicated accessibility geographically. Neringa is the longest city in Lithuania and comprised of 4 settlements. And they are very hard to reach by public transport, especially in the winter season. Ir vienas iš trukdžių dalis respondentų nurodė, jog siūlomos veiklos netitinka jų poreikių, respondentai nėra nuolatiniai Neringos gyventojai arba trūksta turinio pasiūlos, įvardinta buvo ir informacijos stoka. Part of respondents pointed out that the activities offered do not meet their needs. The respondents were not permanent residents of Neringa. They found a lack of variety in content and a lack of information. Tada atsižvelgiant į anksčiau išdėstytus faktus, daugiau Neringos gyventojų būtų galima įtraukti į kūrybinės edukacinės veiklas, ko gero sprendžiant pasiekiamumo problemą ir formuluojant pasiūlymus kūrybinių veiklų organizatoriams, išsiaiškinus bendruomenės kultūrinį poreikį ir efektyviau išnaudojant komunikacijos galimybės. In view of all of the above, more people, more local residents of Neringa could be involved in permanent creative and educational activities by solving the traveling and accessibility problems in the city. Before making proposals to the organizers of creative events, finding out the cultural needs of the community and using the communication possibilities more effectively. Noriu priminti, jog čia apklausa vykdyta 19 metais ir kai kurių iš problemų mes jau gal net ir išsprendėm, kaip tarkim per šiuos metus sukurta nauja mūsų kultūros sala, kultūros platforma, kuri irgi ateityje vyksta ir netgi tarptautinėje erdvėje. Tad turim vieną bazę, į kurią suplauks visi mūsų mieste veikiantis kultūriniai, kūrybiniai įvykiai. I would like to point out that this survey was carried out in 2019, and some of the problems were potentially already solved. For example, this year we have developed a new cultural platform, which will serve as a basis for all cultural events. Ir ateityje plėtojant kūrybinės rezidencijas svarbus tinkamas veikimo modelių pasirinkimas, apjungiantis į rezidencijas atvykstančių menininkų lūkesčius, priimančios organizacijos tikslus bei poveikio aplinkai numatymą. Atvykusio kūrėjų tam tikrą vietovę vertybės turėtų būti panašios kaip ir esamos aplinkos vietos bendruomenės, jei tikimasi darnaus kūrybinio bendradarbiavimo. In developing creative residences, it is very important to select an appropriate model of action, which would connect and join the expectations of artists arriving to residences and the host organization. Their aims and environmental effects should also be matching. The values of the artists arriving to a certain location should be quite similar to the local community if we should expect sustainable creative cooperation. Tad neatsitiktinai į vietos gyventojų klausimyną buvo įtrauktas klausimas apie kūrybinių rezidencijų programų vertybės ir kryptis. So this is why one of the questions in the survey was the
was the opinion of residents of Neringa about the values and directions of creative residences. Ir dominuojanti Neringos gyventojų pozicija dėl kūrybinių rezidencijų modelių formavimo rodo, jog kūrybinės rezidencijos turėtų būti orientuotos ne į konkrečius rezultatus, tačiau leidžiančios kūrėjams eksperimentuoti, sudarančios sąlygos naujų meno raiškos formų atsiradimui. The predominant position of the residents of Neringa concerning the models of creative residences showed that creative residences should be focused on, should allow the artists to experiment rather than be focused on specific results and create the possibilities for the emergence of new forms of expression. Tai rodo, kad iš tikrųjų esame pasiruošę šiuolaikinio meno raiškos formoms, eksperimentams ir galim sukurti tinkamas sąlygas įvairių sričių kūrėjams. This shows that we are ready for the contemporary art and expression and can create the conditions suitable for different artists. Ir paskutinė mano skaidrė, tai keletas galbūt punktų apie įgyvendinant kūrybinių rezidencijų programą. Tiksliau, dar mes ją rengiam, turėsim patvirtinti. Ir dėmesys turėtų būti skiriamas formuojant Neringos savivaldybę kaip patrauklę kūrėjams vietovę, būtina reikalinga apibrėžti kūrybiškumo skatinimo politikos tikslus, prioritetus ir taip pat finansus, nepaisant viešojo finansavimo patiriamos įtampos ir konkurencijos. The last slide contains some points from the Creative Residences program, which is now under development. And the first one would be that in order to achieve successful development of creative residences in Neringa and shaping Neringa as a place attractive to artists, the aims and priorities of promotion of creativity should be defined, as well as financial priorities regardless of the tension and competition in the public funding. Ir užtikrinant sklandų kūrybinių rezidencijų programos įgyvendinimą būtina pasitelkti partnerystės, tai Neringoje veikiančių kultūros ir meno įstaigų, privataus verslo, Lietuvos profesionalaus meno ir nevyriausybinių organizacijų bei tarptautinės partnerystės. In order to ensure smooth implementation of the Creative Residences program, partnerships are necessary, especially with creative and art institutions operating in Neringa, private businesses, professional art and non-governmental organizations in Lithuania, as well as international partnerships. Kūrybinių rezidencijų programa formuojama atsižvelgiant į menininkų poreikius, planuojant programos įgyvendinimo priemonės būtina numatyti, kaip bus išspręstos erdvių, ypač scenos menams trūkumas, menininkų finansinės paramos, šiuolaikinio meno pozicijų stiprinimo, bendruomenės ir atvykusių kūrėjų sąveikos formų klausimai. The Creative Residences program should be developed taking into account the needs of the artists. And when planning the measures for implementing the program, some questions and issues should be taken into account. For example, how to solve the problem of lack of spaces, especially the scene for art, the lack of financial support for artists, how to strengthen the positions of contemporary art, and the interaction of the community and arriving creators. Siekiant didesnės vietos gyventojų įtraukties, reikia numatyti būdus eliminuoti gyventojų įvardintas kliūtis, kaip pavyzdys viešojo transporto problemos pasiekiamumo lankstesnis. Transporto grafikas, viešojo transporto lankstesnis grafikas.
in order to achieve higher involvement of the local community, we should find ways how to solve and eliminate the obstacles pointed out by local residents, for example, the schedule of public transport. Taip pat programoje numatyti, kaip verslo sektorius galėtų įsitraukti į šią programą. Tai Neringos svetingumo paslaugų tiekėjai, butai, vilos, namai, kotedžai, teikiantis patalpų nuomos ar apgyvendinimo paslaugas, kaip jie galėtų sudaryti sąlygas savo objektuose reziduoti menininkams, kūrėjams. We should also encourage the private business sector to get involved and invest in the creative residences program. The providers of hospitality services could also create and provide the conditions for the artists to reside in their buildings. Ir žinoma, sėkmingam programos veikimui rekomendacija yra parengti kūrybinių rezidencijų programos auditorijos plėtros planą. And in order for successful development of creative residences, it is necessary to prepare a plan for development of the audience. Ir taip pat į Neringą atvykstančių poilsiautojų turistų auditoriją nukreipti į kūrybinių rezidencijų programos veiklas. And the visitors and tourists arriving in Neringa should be directed towards the activities of creative residences. Ir informacinės sklaidos požiūrių turtingos naudingos platformos kaip Transartis, Tresartis galėtų tapti metodiniu pavyzdžiu, kuriant mūsų kūrybinių rezidencijų informacinę sistemą. From the point of view of dissemination of information, very useful platforms such as Transartis and Resartis could serve as an example in in developing information system of creative residences, both for Neringa and the whole Lithuania. Tad visos šios gairės yra formuojamos dešimtmečio planui į priekį ir tikimės, jog Neringa esame jau ir tapsime geresne visų sričių kūrėjams, ne tik menininkams, atvira rezidencija. So these are the guidelines and plans for the following 10 years, and we hope that we are and we will become a better place for artists and creators of all fields. Ačiū už dėmesį.